Sveiki visi, sveiki atvykę į dar vieną podcastą ir šiandien kalbinam Martyną. Ačiū, kad sutikai atkeliauti į svečius. Taip, tikriausiai produktyviausias suplanuotas laikas. Man rodos, mes per 2 žinutes ar 3 žinutes suplanavom podcastą. Tada laikas patvirtinta, ačiū visą gerą važiuojam. Tai labai smagi ta tokia patirtis iš tos pusės. Jo, efektyvumas, tai man patinka. Stengiuosi būti, nes kitaip tada nespėčiau pasidaryti, ko noriu. Nu, puikiai. Tai šiaip kas nežino, Martynas tikriausiai, aš nežinau, turi... Neviešini galbūt to labai daug, bet turi didžiulę patirtį investavimą, aš galėčiau netgi sakyti. Ir paraleliai iš dabartinė karjera labiau dirbtinį intelektą nukeliavusi, tai bet pakalbinsiu ir iš investavimo pusės apie tas temas, mane irgi sudomino. Bet tuo pačiu galvojau, aš ne pirmą kartą, mes bendravom kažkada ir esam kelis kartus pokalbius turėjo susirašinė, bet aš žiūrėjau Financial Freedom Forum'e tavo pranešimą, kur tokiam dialogė dalyvavai. Taip. Ir galvojau... Nu, kaip tie klausimai neleidžia atskleisti tos informacijos, kurią turi galvoje? Tai aš labai tikiuosi, kad dabartiniai klausimai truputį labiau užves ant kelio ir, taip sakant, pajudins tam tikras temas ir tavo požiūrį į finansus, ypač kai, skaitom, nu, turi labai tikrai ilgametę patirtį ir ne vieną krizę pragyvenęs jau esi. Paraleliai, man rodos, tavo naujienlaiškis yra vienas, ne naujienlaiškis, puslapis yra vienas toks pirmųjų, kas atsirado tokį finansinį raštingumą skatinantis, kaip čia tinklalaidė, galbūt taip galėčiau įvardinti Lietuvoje. Gal ne tai, kad vienas pirmųjų, nes prieš tai buvo ir yra, ir kai kurie ten investavimas, LTE, investologija buvo irgi ten kažkada labai populiarus, buvo dar keletas, buvo spekuliantai kažkada labai populiarus. Čia. Šito geras nesuskaidės. Jo, bet čia tas buvo 2007-2008 metai, tai čia labai, labai senai. Tai jisai, dabar se finansai paprastai puslapis tikrai nėra pirmasis, bet gal jisai yra toksai, norėčiau sakyti, nuoseklumo prasme, kad jisai toliau pildomas, gal nebūtinai nu, taip dažnai, kaip aš norėčiau, nes to laiko laisvo ne tiek... Reikėtų dar kokių 20 valandų paroje. Kitur panaudočiau, bet smėtame, kad aš stengiuosi nuosekliai tą daryti ir jeigu aš paimu temą, tai stengiuosi jau tenais lysti giliai, ko daugelis nedaro. Nes nu, bendrai aptaria ir tiek, o man kažkaip norisi iš tikrųjų įsigilinti ir pažiūrėti per skaičių prizmę. Tai gal jisai išsiskiria, sakykime, šituo ir jis, aišku, išsiskiria dar tom, kad na, jisai yra tikrai nepriklausomas, nes ten nėra reklamų. Nors ten galima atrasti nuorodas į vairiausius kursus, įvairią informaciją, kurią suteikė, sakykime, kiti švietėjai ar ne, bet už tai nėra jokie įmami pinigai, nėra planų iš to daryti kažkokį tais verslą. Nepriklausomas. Tai šiai dienai, ta prasme, jo. Ir tokia mintis buvo nuo pat pradžio, nes ir buvo tokių užklausų, gal galėtumėt, vat mes norėtum truputį pasireklamuoti. Tai aš sakiau, noriu, kad būtų tai tikrai nepriklausoma. Plus, sakau, na, pinigus aš uždirbu iš kitur. Turiu mylimą nuolatinį darbą, dabar su dirbtiniu intelektu, ta prasme mano sritis darbe pakito, tai man nebuvo poreikio, sakykime, kad iš to užsidirbti, bet buvo tokia vidinis noras, ta prasme, kad pasidalinti tomis žiniomis, kurias turiu. O vis tiek tenka pamendrauti kartais su žmonėm, kurie, sakykime, pačioje pradžioje, prieš bazinius žingsnius netgi žengiant. Kaip paaiškinė apskritai sąvoką investavimas? Nes atrodo, daugelis pastaruojaisiais metais išgirdo apie tai, daugelis išgirdo, kad yra begalė variantų, apie ten geriausias investicijas irgi kažką aptarsim, kas ar yra ar nėra, žinai. Bet pati bazė, jeigu žmogus klausia, žinai, investavimas, pinigų darbinimas, bendrai tas vat, apskritai supratimas, kad pinigai gali dirbti tau, kaip paaiškini žmogui, kuris, sakykime, su tuo nesusidūrė prieš tai? Nes kartais man tenka tokių įdomių diskusijų šitoje vietoje turėti įdomu, vat kaip tu pristatai šitą vietą. Na, aš pristatau iš tos pusės, kad norėtųsi, kad dirbčiau ne tik aš, bet ir pinigai mano dirbtų, kurios aš uždirbu. Tai šitoj vietoj, aš sakau, kai aš nedirbu, tai norėtųsi, kad kažkas toliau dirbtų tos pinigus ar ne įgalintų. Sakykime, kai aš miegu irgi, aš nedirbu tam, aš miegu, ar ne? Bet gal yra būdų, kad tie pinigai kažkaip dirbtų, ar ne, sakykime, auktų kažką su tuo daryti, ar ne. Tai aš manau, apie investavimą verta kalbėti nuo mažų dienų. Iš tikrųjų, apie tai turėtų būti kalbama mokyklose, universitetuose. Kiek žinau, tai patruputį yra daroma. Iš tikrųjų, tas progresas yra.
nors gal jis norėtųsi jo didesnio. Visą laiką norėtųsi, kad geriau, greičiau visą kitą. Ir mes kalbam apie tai, apie tą patį finansinį raštingumą, kad na, lietuviai nepasižymi labai, sakykim, to aukšto ir dabar pagal paskutinius darytus tyrimus, kad net jisai žemesnis yra. Aš kažkiek kvestionuočiau šitą vietą, nes man atrodo, tikrai prisidėjo daug žmonių prie to švietėjiškos veiklos ir prisidėjo prie to, kad tas žmonių finansinis raštingumas būtų aukštesnis, o dabar jis čia gaunasi žemesnis, tai aš gal glyščiau detalės gilindamasis, kaip čia buvo atliktas tas tyrimas. Bet vieną vietą svarbu paminėti, kad finansiškai raštingos šalis dažniausiai yra tos labiau pasiturinčios šalis. Ir kur žmonės jau gali sau leisti investuoti. Tai šitoj vietoj labai sunku kalbėti apie investavimą, pinigų įdarbinimą, kai žmogus na, uždirba nepakankamai arba uždirba tik ties tiek, kas susimokėtų paskolą. Ar ne? Tai yra labai smagu ir faina kalbėti apie tai, kad reikia tą daryti nuo mažų dienų. Bet manau, reikia irgi turėti teisingus lūkesčius, kad daugelis žmonių to nu, dėja nedarys. Nes jiems tas 50 eurų dabar vat, nueiti, nupirkti, sakykime, nežinau, 2 ar 3 kokteilius bare, ar ne, tenais pavyšinti antrąją pusę, suteiks daug daugiau laimės, negu kad mes pasakysim, žiūrėk, bet vat, kai būsi pensijoje, tavo vat, čia labai gerai bus. Bet gal čia edukacijos trūkumas? Gal tiesiog nežinojimas ir sukelia vat, tą, žinai, yra, man rodos, aš nesenai dar skaičiau tyrimą apie Kanados rinką, nu, viena tokia ilgiau egzistuojančių, kur visiškai laisva, taip sakant, ir yra labai daug pavyzdžių, kad finansiniai įrankiai yra, taip sakant, gimė vaikas, tai vienas iš dalykų per 6 mėnesius tu sutvarkai viską, taip sakant, investavimą vos ne vaikui. 18 sukanka iš karto tempi pas finansinį patarėją, kur ten šeimos, sakykime, prižiūri vienas, taip sakant, patikimas ir supažindini su visais ten įrankiais, sakykime. Ir ta edukacija atrodo ant tiek jau yra. Nu, taip sakant, nėra klausimo, ar darai, nedarai. Gal čia šito dalyko trūkumas pas mus? Aš sakyčiau, trūkumas gal viso tokio sisteminio prieėjimo prie viso šito. Ne? Mes turim tam tikrų gerų iniciatyvų. Viena iš tokių yra, sakykime, trečia pensijų pakopo, kai darbdavys gali mokėti. Ta prasme, čia yra pats geriausias sprendimas, koks gali būti mokestinė prasme. Bet aš turiu pavyzdžių, kai darbuotojai vis tiek nesutinka, ta prasme, arba nenori. Darbdaviai galvoja, kad čia truputį per daug darbdaviai darbo. Yra, taipogi darbdaviai, sakykime, nebūtinai, kad galvoja, bet tas, sakykime, darbdavys vadovas nebūtinai būna iki galo finansiškai išprusęs ir nu, net nepamasto apie tai, ar ne? Plius, jeigu ateina iniciatyva gal iš darbuotojo pusės, gal numoja ranką, ar ne? Bet aš manau, tai čia mes kalbam apie sisteminį priimimą. Tai vat iš šitos vietos, sakykim, sisteminė, ta prasme, įstatyminė prasme ir darbdavio prasme, kad nu, čia yra vienas geriausių sprendimų, kaip galima tą daryti. Ar ne? Kita dalis yra tai, kad tėvai na mažų dienų vaikams taupytų tos pinigus, ta prasme, ne? Kad tenais investuotų kažkur. Tai. Na tai čia neįsim per daug tos įrankius, bet nu, tų sprendimų irgi yra įvairiausių, nors manau, kad galėtų jų būti daugiau ir labiau skirtingų, nes mokestinė prasme kol kas laimi kas susiję su vaiku ir kaupimu, tai investicinis gyvybės draudimas, bet ten yra daug niuansų dėl didelių mokesčių. Tai aš visai norėčiau, kad būtų kažkokie panašūs sprendimai, ir kas susiję su fondais, ar ETF-ais, ar ne, ar tarpusavio skolinimo platformom, ar ne. Nes iš mokestinės pusės, tai tik tais IGD, kodėl kažkodėl turi va tą, kad kai vaikas sulauks 18 arba 26 metų tame tarpe, jisai pasims viską be jokių mokesčių. Daugiau tokių sprendimų mes neturim. Tai kažkaip, manau, neteisingas sprendimas. Tai vat, iš darbdavio pusės turim tam tikrą sprendimą, tada vaikams kind of turim dalinai irgi, ar ne? Tada, kas liečia tie, kurie, sakykim, baigė mokyklą, baigė universitetą, pradėjo darbuotis, ar ne, ta pati pradžia. Čia kol kas kažkokio tokio sprendimo iš karto kaip ir neturim iškirius to darbdavio, kuris kaip ir galėtų supažindinti, bet mes turim tą pavadingį priverstinį, tai yra antros pensijų pakopos, kai na, turi pusę metų. Arba išsirinksi, žmogus, arba neišsirinksi. Taip, ir mane kaip tik, žinot, prieš 2 savaites gavau e-mailą, kad daryk sprendimą. Tai vat tas pusę metų laikotarpis, nežinau, ar jis yra pakankamas, gal jis turi būti ar ilgesnis, arba gal jam ne iš karto siūlyti apie tai, ar ne, arba gal privalomai turi praeiti kažkokį tais, sakykim, ką jis žinos. Nes, nu, įsivaizduokim tokią situaciją, jisai pradėjo dirbti pati pradžia ir pirma dalyka, ką žmonės galvoja, kai na, nori įsikraustyti iš namojimo būsų, tai apie savo būstą. Yep. Ir galimai jam trūks būtent tų 50 eurų ar ten 100 eurų, ar ne, kur išeina į tą antrą pensijų pakopą,
kur iš vienos pusės kaip ir gerai, kaupti reikia, taps, ta pensija, tikimybė, kad mes ją sulauksim, yra gerokai didesnė, negu kad nesulauksim, ar ne? Bet, na, tam žmogui tikrai ne tas galvoj. Ir atsiranda toks vidinis pyktis. Ir tada gaunasi tikriausiai pyktis ir į tam tikrą investavimo pusę. Nes mane čia priversinai liepia investuoti, aš noriu jau gyventi nenamojam būte, aš noriu įsigyti. Ir dabar, nu, vat, man, kad gaučiu tą paskolą, man, vat, 50 eurų įmokos trūksta. Ir dabar mes, vat, ateinam ir sakom, klausyk, vat, reikia investuoti ir taip toliau. Ir jisai tada deda tokį savotišką lygybę ženklą. Vat, dabar mane ten privertė, dabar jūs man čia kažką tais, ar ne. Ir mes turim tokių pavyzdžių įvairiausių didžiai dalimi blogų, sakykime, ypatingai dėl investicijų gyvybės draudimo pardavėjai. Ne visų, iš tikrųjų yra super gerų, bet, nu, ir yra tų, sakykime, blogų, ar tikrai, ne. Tikrai, kiekvieno, žinai, ir visą laiką aš apštas degutų. Ir jie yra, sakykime, tokie gal aktyvesni, nes ta komisa gauna didesnį, negu tiesiog, nu, ETF-ą parduoda. Nelabai tu tenais tą komisą gausi, nebent iš konsultacijos, o žmonės nemėgsta mokėti pinigų už konsultacijas. Tai va, nu, tai čia gaunas toksai kaip ir darbdavys kažkiek gali prisidėti, tada vaikams numažens yra, bet tie, kurie nesinai pradėjo dirbti, kažkokių tokių sprendimų dar nedaug. Manau, edukacijos jos atsiranda. Labai džiugu, kad yra skirtingi žmonės, kurie daro ir podcastus, ar ne, ir tam tikrus video filmuoja, ir kai kurie ima kitą tenai, sakykime, auditoriją ir per TikTok, ar ne, yra. Mhm. Tai aš manau, kad nu, tų kanalų jau kaip yra, per tai ieškoma. Manau, kad nereikėtų nusivilti, kad tie, kurie, sakykime, netgi žiūri ir komentuoja ir neigiamai tai atsiliepia šitam etapui, jie dar nėra kaip ir pasiruošę tam. Bet aš kaip sakau, yra tas posakis, lašas po lašo akmenį pratašo, tai čia iš tikrųjų jis įtinka ir čia, kad galimai, kad jis išgirda kažkur vienoje vietoje, kitoje vietoje, jam gal nelabai patiko, nelabai kaip čia susigrojo ar ne, gal jis matė kažkokį video, gal matė kažkokį tais dokumentinį filmą, gal kažkokį tais na, vaidybinį apie finansus, ar ne, gal galiausiai nusprendė knygą perskaityti. Galiausiai pradėjo gauti daugiau pinigų ir kažkaip, nu, sako, vat... Privertė susimąstyti. Kažkaip tie pinigai vis tirpsta, vis išleidžia, ar ne, ir, nu, ten dviejų steigų vis tiek viena su vakarienės metu gal nesuvalgysiu, gal ir neprotinga būtų. Tai gal tada kažkur verta ir investuoti. Ir manau, mes tada prieinam prie tokio, aš manau, aš visą laiką mėgstu balansą. Kai yra, sakykime, fire judėjimas, kuris kalba, kuris šiek, apie jį šiek tiek mažiau dabar girdim, negu, sakykime, prieš kokius 3-4 metus, bet jisai vis dėlto yra, ar ne, kad financial independence, ta prasme, retire early, kad kuo anksčiau, ir ten yra labai daug tokių kraštutinumų. Kai ten, na, valgysiu makaronus, keliausiu tik tais Lietuvoj, tarp kitų Lietuvoje galima tik keliauti, ta prasme irgi labai nusvarba, iš vis nekeliausiu, nes noriu kuo anksčiau tą finansinę laisvę pasiekti, ar ne. Ir man asmeniškai tai yra nepriimtina, nes man asmeniškai kelionės yra nu, gyvenimo džiaugsmas, vienas didžiausių, tai to pačiu yra vienas didžiausios išlaidų, ta prasme, tarkim atėmus ten būsto paskolas ir panašiai, tai didžiausios išlaidos būtų, ar ne. Bet visas gyvenimas susideda iš prisiminimų. Ir dažniausiai jie nėra apie tas pačias patalpas, kurio gyvenu visą laiką. Ne? Tai yra, kažkur buvau, kažką mačiau, kažką paragavau. Tai manau, kažkokį tai tokį balansą jį reikia turėti. Ir viskas, okay, jeigu mes nusipirkam kažkokį pirkinį, kuris gal nelabai logiškas, arba gal nelabai praktiškas, ar ne? Viskas, okay. Tik tai gal tokį turėti na, balansą, truputį ten ir truputį ten, ar ne? Ir va taip, po truputį įėjimas to turėti kažkokias galiausiai taisyklės, ar ne? Viena iš taisyklių, kurią aš jau senai turiu, tai sakykime, jeigu apie kurią aš šiaip, man atrodo, gal viešai net nebuvau ir kalbėjęs, bet viena iš esminių taisyklių, kaip pakelia tą atlyginimą, tai pusė pakelto atlyginimo iš karto investuok. Ne tada, kai tu ten, nu, dabar nuo kito mėnesio ar taip toliau, bet iš karto, nuo pirmo pakelto atlyginimą, idėja yra labai paprasta, kad mes kaip priprantam, mums labai sunku kažko atsisakyti. Mes tada tenais nusipirkam kažkokius abonementus, tenais dar kažkokius subscriptioną, ten Netflix, ten arba... Laisvalaikio pragyvenimo būdą. Mes jau priprantam. Laisvalaikio man rodos. Taip. Ir supranti, mums atim, kad nu, mes nenorim atiduoti. Jau jaučiamės, kad atims. Bet jeigu aš iš karto nukreipiu pinigų tą dalį
kad nueina jeigu ten. Jeigu dar automatizavai. Taip, tai čia būtų geriausias būdas, kad automatizuoti. Ir, na, ir viskas. Ir tiek. Bet tuo pačiu turiu pusę pakeltų atlyginimo, kur galiu pasigerinti savo tabuitį. Ar ne? Ir kita dalis yra, kad jeigu dirbi kažkur, kur yra išmokamas kažkoks metinės premijos, ar ten ketvirtinės premijos ir taip toliau, lygiai tas pats. Pusė sumos, ta prasme, investuoja. Tai aš savo atveju, kadangi viena iš investicijų ir aš kaip vadinu funny money, sakykime, labiau tokios rizikingos investicijos, pavienės akcijos, kur ten reikia domėtis ir ten yra daug. Nu, ar ten, sakykime, jo, kažkiek kripto ar ne, ten tam tikra nedidelė dalis, kaip pavyzdys. Nu, tai tada vat, gauni, sakykime, ar ne tą bonusą, premiją ir pusę sumos, sakykime, to, ką gavai, investavai. Tos premijos gali būti, aišku, labai mažas ir ten nieko labai daug nepripirksi, bet turėjimas tokio įpročio, iš principo tu po truputį bildinisi savo tokį kaip nu, identitetą, kad aš esu investuotojas, kuris dirba tokiais principais. Yeah. Atlyginimo pakelimas pas mane visada reiškia pusę sumos automatiškai eina į investavimą. Gavau premijos, pusę sumos visą laiką investavimą. Tai vat po truputį tada bandai susiprasti, kokio tipo aš esu investuotojas ir vat tos įpročiai padedat. O turi taisyklę, bet, nu, paimkim situaciją, tarkim, ten metinis bonusas atkeliavo, nežinau, 2000. Tai yra 2000 keliauja į bet ką, ką tuo metu pasirinks investavimą, ar yra kažkokios proporcijos, kad, nu, nežinau, pasyvus ETF-ai, pavyzdžiui, 70% tikrai keliaus, nėra skirtumo kas. Tai iš tų premija 2000, tai mano atveju 1000, tada keliauja į, aš esu pasirinkęs ETF-us. Tai pasyvus ir tada visas likęs gali vat, priklausomai nuo situacijos. Taip. Aš tai labai pritariu tam vat, lifestyle inflation suvaldymui, kad pusė pinigų keliauja kažkur šitoje vietoje. Ir dėl balanso irgi negaliu visiškai ginčytis, nes vėl žmonės kartais perspaudžia, vat, kaip sakai, fire movementas, kur ten žinai, 90% pajamų atsidedinėjam ir gyvenam. Nu, sakykime, tikėtina, kad labai greitai pritrūks motivacijos, ypač jeigu nepasiesime tų tikslų ten per metus arba per du. Galima, kai kuriems tinka, kai kuriems patinka, pirmin, taip sakant, važiuokit, man atrodo, kad turi balansas, kad tu ir dabar gerai gyveni, bet tu ir ateityje nestatai savo situacijos, kad, žinai, 60 paskelbsimus asmeninį bankrotą. Tai va tas toks bendra strategija labiausiai leidžia pasiekti tą užtikrintą tikslą. Nu ir vėl, visur žaidžiam su tikimybėm, kad, žinai, kad pensijos sulauksim nieks negarantuoja, bet tikimybiškai, teoriškai, nu, yra daug didesnė. Daug didesnė negu ne. Fire įdėjimo didžiausia rizika yra ta, kad į fire, pagrindinis fire įdėjimas niekados nematė 2008 metų finansinės krizės. Nes tai, kas įvyko su COVID, ar ne, tas kritimas buvo tenais po dviejų savaičių, ta prasme, ten tas atsistatymas gana didelis, tai net nepajuto, ta prasme. Tai tie, sakykime, kurie gal ir turi motivaciją, tikisi, kad turės ir vėliau, bet aš dirbau tuo metu bankuose, ta prasme, 2008 metais, kai visa tai įvyko. Ir, na, ta prasme, kai viską, įsivizduokim, aš atiduodu ir nekeliauju, ta prasme, ten į restoraną neinu, ta prasme, nieko savo neleidžiu, ar ne, nes vat, jau tuoj pasieksiu ir viską investuoju, nu, vat, ir 50% žemyn, arba... Kaip pavyzdys, ta prasme. O jeigu aš dar tuo metu labai buvo populiarus repo sandoriai, tai buvo įkeitimas turimų akcijų arba įkeitimas fondų, už kurios tu gali vėl jos pasiskolinus, vėl jos pirkti, ar ne, kai viskas auga yra fantastiška, labai gražu, o kai viskas krenta, tai viskas labai greitai ir tada bankas gali paprašyti, kad įnešti pinigų, nes kitaip turės uždaryti poziciją, yep. O pinigų gal aš neturiu, ta prasme, nes mūsų įmonė atlyginimų nekelia, o gal netgi ir atleidinėja. Ir tada šitoj vietoj parduos mano akcijas, kur aš tikiu, kad jos nu, tikrai turėtų būti aukščiau, bet jos parduos labai žemam taške. Ir viskas, ir mano fire judėjimas baigtas. Nukeliaujam tą pačią pradžią, kur pasakai. Tai vis tiek tavo, jeigu neklystų, istorija investavimo, nu, susipažinimus su investavimu su pirmiais sandoriais prasidėjo trečiais metais. 2003 metai, taip. Jo. Praėjo visai, taip sakyčiau, nemažai laiko, 4-5 metai iki tos pirmos nu, finansinės krizės. Lietuvoje galbūt nepajutom iš karto momentaliai tą pačią savaitę, kaip nuo Amerikos tas prasidėjo. Nu, bet vis tiek prasidėjo vat, įvykiai ir, taip sakant, tęsėsi vis tiek gan ilgai, nes turėjom tą... Nu, net, jeigu aš net S&P 500 ką paprasčiausiai įmu, taip sakant, atsistatyti iki nulio, užtruko daugiau negu 12 mėnesių. Tai kaip pačiam sekėsi su patirtimi šioje vietoje? Vis tiek, ar kažkiek edukacija padėjo, kad jau esi praėjęs tuos 5 metus edukacijos, ar kaip tik pirmą krizę, taip sakant, ir tikėjais to, ir buvai susiplanavęs, ką darysi, ar buvo kažkokių, žinai, pamokų, kurias nu, privertė pamatyti pati krizę, nes su kuo aš susiduriu labai dažnai dabar, daugelis žmonių vat, pastaraisiais porą metų pamatė didžiulę infliaciją, 20-25% Lietuvoje.
staiga pamatai, kad tavo indėlėje sėdintys pinigai, nu, neuždirba tiek daug. Dabar, žinoma, procentai truputį didesni, bet tuo momentu ten aš atsimenu, kad bankai siūlė 0,05%, nu, taip. Visiškai fiziškai matai, kad pinigai, taip sakant, dega. Tai daugelis iš karto sako, o, investavimas. Nu ir sušokam. Ir daugelis mato, žiūrėk, vat, metai pakilo, praeiti metai irgi superiniai, taip sakant, jeigu paprasčiausius fondus pasiemam, irgi tikrai turėjom nu, technologijų būmą tokį pasakius, neturėjom kažkokių labai stiprių krizių, tą patį COVID-ą galim pasakyti, nu, jeigu jūs nestebi labai rinkos, gali būti, kad per du mėnesius pamatyti, kad tavo portfelis net, taip sakant, kiek nukrito, kiek atsistatė. Ne, nepakito. Tai dabar, kaip žmonėm, kaip juos paruošti būtent tam tikrai krizei, kur mes kalbam metai arba pusantrų metų, nedarbingumo lygis, pajamų sustojimas, investicijų sviravimai, kur jeigu mes net nekalbam apie individualias akcijas, bet apie paprasčiausius fondus krenta ten po 50%, o individualios akcijos gali ten ir 90 ir daugiau realistiškai pajamos. Ir nu, turim tą statistiką pataikyti. Kaip tavo patirtis, va, toj pirmoji kriziai pasirodė tau pačiam ir galbūt dabar žiūrint, žinai, per tą perspektyvą, kaip galbūt jį galėtų padėti kai kuriems žmonėm, kurie tikisi, kad, nu, akcijos vis laiką eina į viršų. Tai, žinai, aš čia tiesiog važiuoju tik į viršų ir nieko nebus. Tai pirmas atsakymas, kad kaip pasiruošti, klausimas, kaip pasiruošti krizei, tai manau, jai neįmanoma visiškai pasiruošti, todėl, kad nu, ir yra krizė. Ta prasme, jos įvyksta, bet jos neįvyksta tokios, kokios buvo. Tu negali prognozuoti tų juodųjų gulbių, jos ir yra būtent juodosios gulbės. Jos įvyksta, kas galėjo COVID-ą prognozuoti, nors ta prasme ten labai trumpai, aišku, bet vis tiek tas pats kaip su finansų ar ne, situacija. Aš dar vat, nesenai kaip tik skaičiau, kad tas pats Lehman Brothers bankas, jeigu žiūrėti iš fundamentalios pusės ir tai, ką jie turėjo aktyvos ir apskritai, jisai porą savaičių iki žlugimo, jisai istoriškai buvo fundamentaliai stipriausiai stovintis bankas, kaip pats bankas, savo bankas. Man tai buvo gal keista, aš tuo metu tiek labai nesidomėjau, bet va dabar nu, skaičiau knygą ir ten labai aiškiai pasakė, tai jeigu imti tik taip tos fundamentalius rezultatus kaip konkrečiai to banko, ne, ten nebūtų kažkokių tokių red flags. Kaip pačios visos sistemos, buvo jų krūva, aišku. Mes nu, turim ir fantastišką filmą ta prasme, ar ne, kur gali pasižiūrėti, kur visą tai nagrinėja, bet... Čia The Big Short turi galvoje. The Big Short, taip. Ten, nu, ten truputį kažkiek gal iškreipia, bet nu, esmė, tiek, esmė ta pati. Truputį istoriją padėlėti. Taip, taip, bet esmė yra teisinga. Tai iš principo, na, įvyko tai, kad tiesiog, pavyzdžiui, nu, nebepasitikėjo žmonės bankų ir viskas. Ir šito labai su, kaip tą galima prediktinti, bet kad paims sugalos visi, nu, ir sugalvoti išsimti visi terminuotus indėlis ir taip toliau. Nu, tai vat, atsimenu, kažkada gal buvo suėdimas dėl Vilniaus banko, dabar SEB bankas, ar net atvadinas Vilniaus bankas. Ten irgi buvo didžiulė baimė, kad visi pradės įsiminėti indėlius, nu ir tai yra ten... bank runas, kur Amerikoje tikėjomis, kad kai čia tai banko to pradėjo. Tai labai sunku pasiruošti krizai, nes mes niekados nežinom, kokie jį bus. Tai visiškai jai nepasiruoši, bet gal, sakykime, pagrindinis būdas tą padaryti, tai yra diversifikavimas. Išskaitimas įvairiausių finansinių instrumentų, investavimas, ta prasme, ne tik į akcijas, ne tik į ETF-us, ne tik į indėlį, ne tik į nekilnojamą turtą, ar ne, ta prasme, daug tokių, pavadinkim, skirtingų finansinių instrumentų ir to pačiu, kaip čia pasakyti, emociškai nusiteikti, kad, na, vis tiek bus sunkus momentas, gal pasiguosti, kad didžiąją dalį, ta prasme, nebus išskirtinis, ar ne, nu ir to pačiu, aišku, sutikti su tom, kad tikėtinai, jeigu to nebus ir tu vat, išskaidai ar ne, ten tvarkingai, saugiai, na, tai tu tikriausiai neturėsi tokios gražos, kaip kad būtum investavęs viską tik tais į NVIDIA akciją, ar ne. Ir, nu, taip galvoju, nu, bet ten būtų gerai, o jeigu aš būčiau investavęs, ten ne tūkstantį, o ten dešimt. Nu, ir pradedi tenais truputį svaigt, sakykime, ar ne. Tai reikia savo pripažinti, kad... Na, ar tu atėjai palošti, ar ne, ir vat aš dabar metus lošiu ir po to žiūrėsiu, kaip gausis, ar tu esi tas ilgalaikis investuotojas, kuris kaip ir supranti, jog tinkamai išskaidžius yra realu tikėtis 8-10% metinės gražos, nu, tome pasvyravime, jeigu bus daugiau, super, fantastiška, na, jeigu bus mažiau, nu, tai gal reiktų kažką ten persižiūrėti, ar ne, nes istoriškai tai būna toksai. Tai vat pasiruošimas yra iš tos pusės, kad diversifikavimas, įskaidant į skirtingus instrumentus. Kalbant apie 2008 metus, tuo metu aš dirbau banke Finasta,
mes kaip tik nesenai buvom patekę, patapę iš finansų maklerio įmonės į pirmąjį lietuvišką banką ir visi buvo aukštumoje. Ta prasme, mano nuomonė, tuo metu Finastoj dirbo geriausia visų laikų pardavėjai komanda. Dabartiniai, ta prasme, žmonės, kurie anksčiau dirbo Finastoj, dirbo įvairiausios pusės finansinė pozicijas, jie užima ten aukščiausios vadovo pozicijas. Ir visi ten turėjo pritraukę įvairiausių klientų. Investavo, ta prasme, super rizikingai. Didžioji dalis buvo nekilnojamo turtą. Ir buvo labai didelė dalis įkeista tų pačių pinigų, ta prasme, užripuoti sandorį. Na ir vyko, kas įvyko. Ir mes matėm, ta prasme, tai savo kėmis ir matėm tai savo kailių, nes mes irgi buvom investavę savo pinigus, kur ir klientams siūlydomės ir patys investuodom. Mano gal tik tai skirtumas buvo lyginant su kitais, ne visais, bet dalimi jau, tai aš neinvestuodavau iš skolintų pinigų. Aš nedariau repo sandorių, neskolinus kažkokių pinigų iš bankų, kad juos investuot. Kažkaip šitoj vietoje aš tą anksti išmokau, kad na, ne už savo pinigus investuoti yra didžiulė rizika ir didžiausia rizika emocinė rizika. Nes labai sunku emociškai su savim dirbti. Kai tu matai tavo pinigus, ne virtualius pinigus, o realius pinigus, ta prasme, ne, ten krentančius. Na ir tu tada pradedi prisigalvoti tokių dalykų, kad, nu va, dabar per ten 3 savaitės nukrito tiek, kiek aš per metus realiai tik tais uždirbu. Ir tu tada užgalvoju susiemi, tarsi per 3, ta prasme, nesvarbu, kad tu dar nepardavi ir tu, nu, nes tu, nerealizuotas tas nuostolis, ne, bet vis tiek tau emociškai tu jautiesi, kad, nu va, per 3 savaitės viską, ką per metus uždirbau, dirbdamas įmonėje kasdien. Arba per 5 metus. Ar per 5 metus, taip. Ir tada, nu, tu pradedi, vat, gyventi kažkiek toj baimiai. Jo. Todėl mano pasiūlymas žmonėms, kurie dar neturi didelių sumų ir sako, nu, tai ką aš investuosiu, čia tie pinigai nieko aš neuždirbsiu. Čia yra gal ne iš tos pusės, vat, kad tu greitai uždirbsi apčiuopiamą tą naudą, bet iš emocinės pusės, kad pajausum, ką reiškia kritimai. Nes jeigu tą pajausi ankstyvai fazei, kai tie pinigai yra sąlyginai nedideli, ar ne, ten yra 1000, ten 2000, ten 5000, nu, kiekvienam skirtingai, gal 5000 kažkam ir daug, ar ne, bet kai tu pamatai su tom mažesnėm sumom, tu po truputį gauni tokį, ne tai, kad pavadinkim gal emocinis imunitetas, bet kažkas tai panašaus, kad tu pamatai, kad aha, atsistojo, ta prasme, sugrįžo, aš toliau vėl galiu investuoti, nėra čia pasaulio pabaiga, ta prasme, čia toliau viskas tęsiasi, auga ir tu mokaisi valdyti savo emocijas. Iš pradžių labai tikėtina tau nepavyksta tinkamai daryti, tikėtina, kad tu parduosi minusą ir gal visai nemažam, tada tu nupirksi už brangiau negu kad pardavėjai. Ir čia yra dalis to proceso ir viskas su tuo yra okei. Okay. Tą reikia pripažinti savo. Ir kai tu pripažįsti, sutinki su tuo, tai tada, nu, tai yra tavo tokia tam tikra kelionė. Ne? Ir, nu, mes kalbam apie pinigus, kuriuos tu gali sauliaisti, kuriuos tu gali investuoti. Tai reiškia, tu susimoki už ten, jeigu tu turi tą būsto paskolą, ar ne, tu ten sumoki už, jeigu turi vaikų, kažkokius vaikų būrelius, kurie lanko, ar ne, tu galiausiai susimoki, kas susiję su sveikata tavo, ar ne, visi tie dalykai, tu maitinėsi ne tik makaronais, bet ir, sakykime, daržovėmis sveikų maistų, ir tada turi kažkiek galimybės pakeliauti, nebūtinai tu ten visą laiką eiti Michelino restoranus, bet turi dalį pinigų, kur tu gali investuoti. Ir tu mokaisi dirbti su savo emocijomis, na ir tada vat, auga tie pinigai, kažkiek krenta, kažkiek auga, ir po truputį tu kuri savo kaip investuotojo identitetą. Ir tu turi, nu, suprast, kad mes kaip žmonės, mes turim skirtingą savo pusės, ar ne, mano darbo pusė yra, kai aš būnu, mano šeimos pusė, ar ne, kai būnu su šeima, tada yra mano kažkokios pusės, mano hobi, ar ne, tada mano dalis, aš kaip investuotojas esu. Ir kai savo pripažįsti, kad tu esi investuotojas, o, nu, ne tiesiog kartais investuoju, tada tu supranti, kad, aha, tai koks tas mano identitetas, ta prasme, ir įpročio, visas iš įpročių formavimas, ta prasme, tas susidaro. Aš tai labai tam pritariu, bet vienas toks akcentas, kur, nu, pavyzdžiui, aš gal sakyčiau, klaidą padariau su tam tikrais klientais. Aš pačioje pradžioje galvodavau visą laiką, nu, žiūrėkit, krizė yra, mes žinom, kad bus, taip sakant, investuojam ilgalaikiai perspektyvai, tikrai manom, kad, nu,
bent kartą pateks ją, taip sakant. Nėra, kad investuojam ten 6 mėnesiam, investuojam dažniausiai 10 metų plus, taip. Labai tikėtina statistiškai, kad bus kažkoks nukritimas. Tai žiūrėk, strategija. Susidėliojom strategiją, kad kai bus krizė, pasižiūrėkime į istoriją, tai yra geriausias momentas apsipirkti papildomai. Taip. Nu ir mano klaida buvo klientams papasakoti, kad čia yra, tai bus, ateis, žinai, tikrai, ir bus geras laikas apsipirkinėti papildomai, nes mes turėsim tą galimybę. Nu ir man kažkaip, žinai, aš praėjęs tam tikrus sviravimus ir aš galbūt į aukštą riziką labai anksti nukeliavau ir pamačiau tuos kalnelius ir taip emocijos buvo tas, žinai, čia pinigai, kur aš turiu tam tikrą investiciją, kur stabili, ilgalaikė, taip sakant, nuobodi, aš galiu prisimti papildomą riziką su kitu portfeliu. Ir tada va, tas toks atrodė, nu, man labai logiška ir atrodo tikrai krizinis laikotarpis, nu, at, pandemija 20 metai atėjo, aš kovo mėnesį ten papildomas kelias dešimtis tūkstančių įdėjau, nes galvojau, nepasitaikys dar kartą, kad, žinai, va, dabar per ateinančius kelis metus. Ir galvojau, gal dar palaukti to dugno, gal dar kažkas, nu, ir aš iš karto pradėjau, žinai, taip, 10% nukrenta, dar įdėlį. Nu, ir tas taigi viskas atsistatė. Ir aš po to bendravau su visais klientais, kur tuo momentu, taip sakant, nu, tai didžioji dalis, ne, tai krito, aš pardaviau viską ten, žinai, su 30% minusu, spėjau, žinai, kai kurie. Ir aš taip, bet nei nu, iš karto rengas. Tai aš nuo to laiko galvoju, žinai, pirma krizė bus, ir su visais klientais dažniausiai to pačiu bendrauju, sakau, pirma krizė, pirmas tikslas nepabėgti iš rinkos. Sakau, tikrai bus, tikrai bijosi, tikrai atrodys, kad visas pasaulis griūna, kad jau nebeverta ir taip toliau, ir taip toliau. Bet sakau, nu, jeigu nori, nukeliaujam į 8 metų biblioteką, taip sakant, į laikraščius, į archyvus, pasižiūrim, kaip atrodė, žinai, tiesiog bet koks žiniasklaidos šaltinis apie investavimą. Nu, tai viskas, taip sakant, neapsimoka, ačiū visą gerą, tai tokia baimė iš vidaus atrodo, kad ta tokia mass efektą turi, nes visi galvoja, kad jau viskas, taip sakant, jau pats, taip sakant, apačia. Tai aš dabar vat, su visais dažniausiai, kaip bendrauju, aš sakau, nu, strategiškai, nu, aš negaliu užtikrinti, kad tu vat, nepabėgsi iš rinkos, bet sakau, čia yra didžiausia tavo rizika, žinai, tas emocinis prisirišimas, kad tu tik nukris ir sakysi viskas, ačiū viso gero. Bet paraleliai aš galbūt labai irgi pritariu tavo tai prizmiai, kur sakai, nu, skolintais pinigais. Nu, aš skaitau, kad aš toleruoju riziką gan gerai ir aš nedrįstu šitos vietos tvarkytis. Taip sakant, man neatrodo logiška rizikuoti ne tik savo portfeliu, bet rizikuoti ir dar kažkieno kitu. Nu, ten visi vat, akcijų šortinimai, kur man kažkas papasakė ir aš taip sėdžiu. Aš žinau, jeigu 1000 įdėsiu, aš galiu prarasti 1000. Žinai, su šortinimu, nu, tai mes turim pavyzdžių, kur gali prarasti taip. Teoriškai neribojamą sumą. Tai, bet su skolintais pinigais ateiti investavimą, jeigu mes esam dar nepasikausti, sakykime, neturim ten, nežinau, dešimtmečio bent jau patirties šitoje vietoje, nu, bent 5 metų patirties. Man atrodo labai naivu ir tai galima labai greitai, taip sakant, sunaikinti viską, ką pastačiau ten per dešimtmetį ir galbūt netgi ilgiau. Tai. Vienas klausimas, kurį vat, turėjau diskusiją ir negalėjau pats daryti iki paskutinio atsakymo, taip sakant, mes niekaip negalėjom įsivardyti, įdomi tavo nuomonė. Kaip manai, ar visi turėtų investuoti? Ir jeigu mes kalbam ne tik Lietuvos atžvilgiu, bet imam, sakykime, pasaulio, kad apskritai turim didelį kiekį žmonių, tai va dabar paimam, kad visą 100%, ar toks pasaulis galėtų net egzistuoti? Taip, mano atsakymas, kad tikrai taip, paaiškinsiu kodėl. Pirma, reikia paminėti, kad priklausomai nuo gyvenimą, sakykim, laikotarpį. Kada kokiam gyvenimo etapė? Ne nuo laikotarpio, bet etapą. Nu, paimkim tą ankstyvą darbo, sakykime, etapą, tai va 20-25 iki kažkur, nu, 50, kad mes turime tą, taip sakant, nu, karjeros, taip sakant, įsibėgėjimas ir karjeros viršūnė, aš taip statistiškai sakyčiau. Tai aš manau, kad turi investuoti visi ir tam yra kelias priežasis. Viena priežasis, aišku, kad kaip ir sakėm, tikėtina, kad pensijos sulauks didelė dalis žmonių. Tai kažkokia tais forma mes nebūsim, sakykim, tiek funkcionalus dirbti, kaip buvom anksčiau, ar ne, o poreikiai vis tiek jie bus. Jie kažkiek pasikeis, gal reikės norėsi mediciną kažkiek pinigų išleisti daugiau, ar ne, gal mažiau kelionėms ir panašiai. Tai čia viena priežasis. Kita priežasis yra, kad investuojant į, kas tai bebūtų, ar ne, sakykim, jeigu kalbam apie akcijas, ne, tu realiai investuoji į įmonę. Mhm. Investuodamas į įmonę, tu ją skatini, kad jinai rodytų geresnius rezultatus, jinai kurtų geresnį iš principo produktą arba paslaugas ir, na, jinai tai prisideda prie ne tik kad bendrai ekonomikos, nes kai kam tai atrodo tiesiog terminas, bet iš principo geresnio gyvenimo. Mhm. Tai jeigu aš tikiu, nu, tam tikrą kompaniją, ar ne, kuri užsiema ten švariu vandeniu ir viskas, kas su to susiję, aš investuoju tuos pinigus. Sakau, žiūrėkite, aš jums duodu pinigų, jūs dirbkite, ir kaip jums seksis,
tada man irgi bus gerai. Bet aš, nu, yra toks tikėjimas, kad bus gerai ir aš toks, kaip čia, pavadinkim, remiu, bet ne už ačiū, ne? Remiu, kad man gražintų irgi pinigų ir galėčiau ar tai gauti dividendų, ar ne, jinai išmoko, ar ten, sakykim, parduoti tą akciją brangiau. Tai va čia toksai yra, ne? Tai šitoj vietoj, kaip ir sakau, vienas dalykas, investuojant visi ar ne, mes pasirūpinam labiau savo tą ateitim, savo senatvę, neužkraunam tai gal ant vaikų, nes kai kurie, nu, tai vaikai manim pasirūpins, nes aš jais rūpinaus, kai jie buvo maži. Tėvai finansinė pagalbė, vaikai finansinė pensija, kažkaip taip. Kažkaip taip, tai va, tai čia vienas dalykas, kad aš, ta prasme, manau, turėtumės visi jausis atsakomybę už save ir ne, kad mumis kažkas pasirūpins, ne vaikai, ne valstybė, o aš pats, ta prasme, ne. Kita dalis yra, aš manau, tai yra teigiamas požiūris, jog na, aš prisidėsiu prie kitų kūrimo. Tada yra kita vieta, kurią labai svarbu paminėti ir vat, man tenka kartais bendrauti su įmonių savininkais. Na, sako, nu, ką aš ten gausiu, ta prasme, čia aš savo įmonėje, aš čia geriausiai žinau. Mano didžiausia graža yra, kai aš investuoju tos pinigus į maržos, kokias gali versle gauti. Ir šitoj pusėje jie yra teisūs, ta prasme, nes jie puikiai išmano tai, ką jie daro. Jų maržos tikrai daugiau negu, kad tenais 10-15% gautų per metus, ar ne? Bet ten yra rizika. Jeigu aš viską atiduodu į verslą, ar ne? Ir rizika, kuri, na, nebūtinai priklauso nuo pačio verslo, jinai gali būti kokio nors tai politinė rizika. Pavyzdžiui, kažkoks įvedamas įstatymas, ar ne? Arba, na, vat, atsitiko taip, kaip atsitiko dabar, ar ne, prasidėjo Ukrainoje karas. Ir įmonė, kuri dirbo su Rusija, ir gal ta kompanija, su kuria Rusija jinai dirbo, jinai nepritarė tuometiniam režimui, ta prasme, viskas ten su jie yra gerai, tai daro kažkokias labai naudingas paslaugas ir produktus į užsienį, bet vat, mano pagrindinis klientas yra gyvenantis, nu, įmonė Rusijai, ir viskas, ir aš nebegaliu daugiau vykdyti veiklos, ar ne, ir mano verslas, nu, ta prasme, jeigu nebunkrutuos, tai ta prasme, tada, nu, bus tokia ant išgyvenimo ribos, ar ne? Tai šitoj vietoj netgi tie, kurie turi savo įmonės, ta prasme, aš visada sakau, kad kažkokią dalį jūs privalote kažkur investuoti. Nepaisant to, kad jūsų verslas jums generuoja didžiausią gražą, ir jeigu duok Dieve, viskas bus gerai, taip ir bus toliau. Bet aš asmeniškai negalėčiau, ta prasme, na, viską tik tai stenešę, tada tos, nu, mes prarandam tą diversifikacijos principą, ar ne? Arba galiausiai, nežinau, nu, vat, turi generalinį, tai prasme, turi finansų direktorių, kuris nusprendžia ten klastoti kokius dokumentus ir panašiai. Nu, vat, ir įmonė įsivilė kažkokius niansus ir... Čia krūva pavyzdžių, vat, aš turėjau vieną pavyzdį, kur pandemija Kinijoje, zero COVID policy, tiesiog nieko nebe eksportinė, verslas užsilenkė per 3 mėnesius, nes tiesiog negauna produktų. Nu, tai čia tų pavyzdžių, versle, kaip jis gali užsilenkti, aš, man rodos, man labiausiai patiko Morningstar autorius, tas Pat Dorsley buvo 5 Rules of Successful Stock Picking. Tai jo pati pradžetas intro, kas gali blogai nutikti verslui, tave dažnai gali atkalbėti nuo net bandymo, žinai, taikyti, kuris čia bus geras. Ir kai tu kalbi ir galvoji, čia yra milijardiniai verslai, diversifikuoti portfelį, komandos bando riziką suvaldyti. Krūva, taip sakant, iš kur pajamas gauna, ir jie rizikuoja taip. Tai kai aš sėdžiu, sakykime, Lietuvos rinkoje, sulyginamai, nu, ekonomiškai, tai pajamos pasaulio lygių, labai mažų verslų. Ir sakau, viskas tik tai čia ir aš tikiu tuo. Jo, tenka pabendrauti šitomis temomis irgi. Dar pabaigiant šitą klausimą, tai mes paminėjom taip, jeigu ten su savo įmonė turi, tai verta investuoti, nes diversifikuoji, tada, kad remi kitas įmonės ir skatini ekonomiką ir apskritai geresnius produktus ir paslaugas, ar ne? Nu, ir aišku, tas viena pagrindinių, kad senatvė turėtume pagalvoti, kaip pasirūpinti patys. Bet yra tokių situacijų, kad žmonės netgi tam pačiam darbingam amžiui dirbo tam tikrą darbą ir, na, iš tiesų jie turi labai ribotus resursus investuoti. Ta prasme, jie neturi ten galimybės pasiimti paskolos, jie moka nuomą, ar ne? Jie dirba ganėtinai sunkius darbus, jiems yra ganėtinai sunku net apie tai pagalvoti, kad kažką galėtų, tai man visada noras jiems palinkėti tada, kad jie, na, investuotų į kažkokius tai mokymus, investuotų galiausiai į save, ta prasme, keičiant savo specializaciją arba tobulintą specializaciją, kad vėliau būtų iš ko investuoti, ar ne? Tai šitoj vietoj gali būti, kad tas sprendimas, jog vat, aš dabar paimsiu ir investuosiu pinigus į akcijas ar ne, ETF'us, nekilometrų ir taip toliau, nebūtinai jis bus toksai geras, kaip kad aš investuočiau, kas susijęs su manim, su mano profesiniu augimu. Yep. Tai vat šitoj vietoj gali būti, kad
pirmiau reikėtų pagalvoti ir apie tą vietą. Aš su kažko čia diskutavau, kad pajamų uždarbio tas vat, kaip čia, variantas yra didžiausia įtaka tavo turtui turintis pasirinkimas. Nes jeigu mes, sakykime, dabar uždirbam, tarkim, tuos 800, tarkim, paimam kaip pavyzdį, ir 800 uždirbant mes galime, sakykime, skirti, nežinau, 50 eurų per mėnesį investicijas. Tai mūsų galimybė investuoti tai į save ir po 6 mėnesių, sakykime, investavus ten 300 eurų per mėnesį, bendrai paėmus per tą visą laikotarpį, generuoti, tarkim, 1000 arba 1100 ir staiga galėti investuoti, paimkim tavo pavyzdį, pusę tų pinigų. Taip. Nu, netgi su to pačiu 10% graža ilgojo laikotarpį, nu, nesąmoningai didelis rezultatas. Taip. Tai aš labai toje vietoje pritariu, bet kartais žmonės tik tai užsibūrė, nu, labai ilgai užsibūna tame, kad aš tik investuoju į save. Kažkuriuo momentu aš sakyčiau, labai reikia pradėti tą įprotį atsidėti į kažką, kas taip dirba, kol tu mėgi, kaip atminėjai pačioje pradžioje. Jeigu tą gali padaryti ir pamatyti, kad, žinai, pinigai nėra tas, nežinau, laisvalaikio kuponas, bet čia yra darbininkai ir jie gali būti motivuoti darbininkai, jeigu tu teisingai juos įdarbinsi. Yeah. Tai ta, vat, tas pirmas žvilgsnis, kur žiūrėk, įdėjau kažkur pinigų, nu, jeigu paimam bet kokius skolos, vat, pavyzdžiui, pasirinkimus, kur įdėjau pinigus ir jie po tam tikro laikotarpio grįžo su kapsiukais, mm-hmm, nu, su papilnimu. Sėdi galvoji, aš nieko nedariau. Tai, nu, ir gal pradžioje ten, žinai, 2 eurai, 5 eurai, 10 eurų ir sėdi galvoji, nu, bet sėdi po to, žinai, tai po metų 20 eurų, 50 eurų. Sėdi galvoji, bet pala, tai jeigu šitą, nu, ir kažkurio momentu po žmogų būna tas toks, nežinau, kaip lemputė užsidega, žinai, virš galvos ir sako, opa, nu ir tada jau šitoj vietoj žmogus dažniausiai nesustabdysi. Šitoj vietoj labai svarbu save apdovanoti, nes viena klaida, kurią būna daro žmonės, kad, nežinau, ar tai klaida pavadinti, bet tos pinigus, vat, ypatingai pačioj pradžioj, kurios aš uždirbu, ar ne, visus reinvestuoju, kas yra labai gerai iš principo, bet pačioj pradžiai labai svarbu pajausti tą tokį džiaugsmą ir apčiuopimą. Tai tam tikrą dalį pinigų, kur uždirbau, na, nusipirkti savo, ten nueiti į spa, nueiti į gerą restoraną, ar ne, arba ten prisidėti kažkiek prie kelionės, ar ne, ar ten sudarti toj pačioj šeimoje, kad vat, mes investuojam ir ką mes vat, uždirbsim, ten gausim, sakykime, arba ten investuojant į kažkokias tarpusavio skolinimas platformas, ar kažkokį kitą, kur yra labai aiškiai jau nustatyta graža, ar ne, fiksuotas graža, taip ir ir mes sakom, gerai, vat pusę pinigų mes toliau investuosim su tais, kuriuos jau įdėjom. Čia šiaip geras šeimos iššūkis, jau sugasi mintis dabar. Taip, ir tada vat, tu gauni tokius, kad tarsi iš nieko vat, dabar gavai tokią dovaną, kad gali sau leisti tai. Na, vat, aš dividendo eksperimentą pradėjau, nes tai labai, nu, daugeliu nelabai suvokia man tas toks, žinai, sėdi, tiesiog laikai akcijas, gauni cash. Nu, labai paprastai skamba, žinai, iš tiesų ten daug daugiau detalių eina, bet tas toks paprastas supratimas, kur tu sėdi ir tiesiog, taip sakant, gauni geri kavą ryte, vat, įkrito ten 5 baksai, sėdi, o galėtų, žinai, būti 500, žinai, ir kažkada gali būti. Taip. Ja, bet šiaip geras iššūkis tas mėnesis. Truputį užkabinam Lietuvos tą statistiką, kur sakė, irgi truputį galbūt challenge'intum dėl tam tikrų dalykų, bet vieną tokį aš pritarčiau tai pusėj, kad mes Lietuvoje tikrai mokam taupyti. Ir daugelis, su kuo susitinku, su kuo tenka pabendrauti, nu, esam efektyvios taupyklės. Nu, nežinau, ar efektyvios galima sakyti, bet esam taupyklės. Taip sakant, mokam atsidėti pinigus. Bet labai dažnai susiduriam su ta situacija, kur žmogus sutaupo pinigų ir vat, o kas toliau? Vat, sekančio žingsnio niekada nedrįsta. Ir čia statistika rodo, kad mes pagal taupimą, man rodos, į top 10-uką patenkam, ten vos ne geriausi rezultatai šiaip pajamus tavo, tai kiek tas tūkstantis žmonių atsakė. Bet su investavimu, ten apie sudėtinės palūkanas ir supratimą ir apskritai iš tiesų investavimo pusė, mes ten į bottom, taip sakant, į pačią apačią patenkam. Kaip manai, kas yra tas didžiausias trukdis, kur mes mokam taupyti, vadin, turim kapitalą, kuris galėtų dirbti, bet nemokam investuoti. Tai čia vat, kaip tą vat, kaip žmogų pajudinti, kad žiūrėk, tavo taupimo vat, suma galėtų tapti tau, nu, darbininkas, kuris tau duoda tam tikrą kapitalą atgal. Gal turi šią įžvalgą? Pirma dalis tai viešos istorijos paprastų žmonių, kaip jie uždirbo ir kaip va, tas investavimas jiems padeda, nes mes turim tokių sėkmės istorijų įvairiausių verslininkų, kur žmonės nerelaitina su jais, nes jie negali yra per toli, jie yra per toli, ar ne? O susikim tais paprastais, kurie yra va, panašiai atrodantis kaip aš, ar ne, iš mano kiemo, ne kažkokie verslininkai, tiesiog dirbantys ofise tenais, ar ne, ar ten gamyklo, ar dar kažkur, apie tai mes nedaug tą turim, ar ne? Ir vat kažkaip tokių
Čia yra vienas pavyzdys. Kitas pavyzdys dėl tam tikrų sprendimų. Dabar jų iš tikrųjų palyginus, kokie buvo prieš kokius 5 metus ir dabar jų tikrai yra jau daugiau. Sakykime, ir tos pačios peer-to-peer platformos ar ne, ir su nekilnojamu turtu įvairiausiais tais projektais. Bet vienas didžiausių minusų ir niuansų yra tai, kad aktyviausiai rinkoje tai yra investicinių gyvybės draudimo pardavėjai ir ten yra žmonės nusvilę. Mhm. Ypatingai, kai mes kalbam, ne, kalbam tik apie pačią investicinę dalį. Ten, sakykime, draudimas yra nereikalingas. Kai kam jis tikrai reikalingas ir rekomenduotinas, ar ne, bet kurie kiti renkasi kaip instrumentą ir jie turi tokius neteisingus lūkesčius, kad na, dabar pirmais dviejais metais kažką vis tiek uždirbsiu, nors ir didelį mokesčių. O dėl tų didelių mokesčių pirmais antrais metais, netgi trečiais, na, ta prasme, tą pliusą pamatyti yra ypatingai sunku. Nesakyčiau, kad neįmanoma, nes kai kurios investicinės gyvybės draudimo įmonės turi mažesnius mokesčius. Mhm. Bet čia gaunasi toksai, kad na, vat, aš investavau tiek laiko ir rinka net nekrito, o kilo. Ir dabar galvoju, nu, tai kiek pakilo man? Ir pasižiūriu ir matau minus. Ir tada kažkaip, kaip čia gali tai būti? Yeah. Prasme, nu, vat, nes mangi sakė, kad čia geras dalykas. Plius ten galiu susigražinti mokesčius, valstybės, visi tie dalykai. Ir aš tada gaunu tokį, kaip čia pasakyti, gal netinkamą, sakykime, prieimą prie investicijų ir susipažinimą su jomis. Tai jeigu mano pažintis su investicijomis yra apie investicinį gyvybės draudimą, tai jau, sakykime, tie, kurie toliau edukuos tą žmogų apie investicijas, jiems tenka tokia ganėtinai sudėtinga užduotis, įtikinti, kad na, vis dėlto yra ir tų gerų sprendimų, ar ne? Bet, nu vat... Bet tai čia gal klausimas, tada, ar pradinis žingsnis turėtų būti ilgalaikis, ar pradinis žingsnis galbūt trumpalaikis įrankis. Nes paimkim tuos pačius, sakykime, ETF-us, paimkim bet kokius investicinius fondus. Taip. Mes turime laikotarpį, kur mes turime nu, minusinius metus arba kartais netgi kelis. Dažniausiai ne per daug iš eilės, bet galime turėti tą vat, metų dviejų laikotarpį, kur labai sviruojantis turtas. Ypač kai žmogus pačioje pradžioje sako, aš toleruoju riziką, čia tik 100 eurų per mėnesį, žinai. Tai o ypač kai tos sumos susideda, tu sėdi galvoji, blem, aš čia tokia minusė, kad nu niekad neatsistatysiu. Man kartais tenka va, tose situacijose pabūti, tai aš visą laiką sakau, tai gal darom bendrą strategiją, darom, kad dalis pinigų keliauja kažkur, kur tu labai greit pamatysi gražą, žinai. Nes yra va, tarpusavio, yra sutelktinio finansavimo, yra tam tikri projektai, kur ten iš viso tam dalį palūkanų gražina per mėnesį. Taip. Taip sakant, tai tu pamatai, kad ir ten tavo euros įkrenta, žinai, yra visokios ten depozitinės taupimo sąskaitos. Nu, tokia fiksuota graža, kur tu žinai, kad tu jau uždirbai. Ir tuo pačiu tau labiau lengva tikėti, kad ilgalaikiai perspektyvoje abu įrankiai ir ilgalaikė strategija, ir trumpalaikė strategija yra verta. Nes vėl, man visą laiką, žinai, daugelis, ai, ilgalaikis yra pelningiausias, bet gali sviruoti. Ne, šitai praignorinam, žinai, pradedam, žiūrėsim, kas bus, žinai, tipo. Ir vat kartais tenka susidurti su žmonėm, kurie įdėjo kažką, kas labai pasviravo, taip sakant, tam tikroje perspektyvoje ir sėdi ir galvoji, gal čia nevertėjo, gal nereikėjo, dabar, žinai, pamatau tą minusą ir aš uždėsiu tą X, kai vat paminėjai visam investavimui ir tada visas investavimas yra blogas. Taip. Nors įrankis tiesiog buvo galbūt nesuprastas į jį galo ir vėl dėl draudimų čia yra, man rodas, dar papildoma diskusija, kam reikia, kam nereikia, kaip komisinius suprasti, taip. Kas efektyvesnis, neefektyvesnis ir čia tikrai pritariu, kad yra daug nekvalifikuotų specialistų, ypač kai mes ten... Nu, daug pavyzdžių yra tekę susidurti, kur reikėjo peržiūrėti tam tikras situacijas. Pačiam teko darbuotis tam tikrą laikotarpį, tai nu, teko pamatyti to pasaulio. Bet teko būti ir į ETF-ų pusėje, kur su žmonėms, sakykime, sudėliojom strategijas, kur išmokinu, išedukuoju, kad čia sviravimų bus ir čia ilgalaikė graža ir taip toliau. Ir tada po metų, o tai kur mano 10%, nesgi S&P 500, o žinai, šimtmečio rezultatas yra 10%. Tai. Nu, ir va, praeitais metais labai lengva argumentuoti, plus ten 20 kažkeli. Bet tai, nu, tikėtina, kad mes pamatysime ir didelį nuopolį kažkurio momentu, tai kas šitoje vietoje bus. Tai vat, įdomu, kaip tada suvaldyti tą žmogaus situaciją per tą prizmę. Iš tos pačios statistikos, 30% lietuvių nesupranta, kas yra sudėtinės palūkanos. Ne, 30% supranta, kas yra sudėtinės palūkanos. Manau, tai yra vienas didžiausių, tiksliausiai įtaką turinčių veiksmų, bendrai neskaitant, kad pradėti investuoti ir apskritai atsidėti tam tikrą kapitalą, bet pačiame investavime, aš sakyčiau, kad sudėtinės palūkanos turėtų būti toks nukertinis supratimas, kaip ir ar jos šlubuoja ar nešlubuoja, taip sakant, ar moku kažkiek mokesčių, ar realizuoju kapitalą. Kaip
paaiškintum žmogui paprastai, kokią įtaką ir kaip veikia vat, sudėtinių palūkanų tas efektas jų investicijoms? Tai vat, finansai paprastai puslapė, aš ten dariau tą investicijų skaičiuoklę, kur galima įsidėti tos skaičius. Pridėsime, prašymą. tai ten vat, galima tiesiog būtų grafiškai kaip ir pasižiūrėti, kaip tą galima, nu vat, kaip tie pinigai auga, ar ne. Ir esminė gal, sakykime, esminis mano paaiškinimas tai būna, kad, nu, kaip pinigai, kurie jau uždirbo tos pinigus, kurie nebuvo tavo, jie toliau uždirba tau pinigus. Ir tie pinigai, kurie uždirbo dar tuos pinigus, tie irgi toliau ten dirba atskirai. Aš atšitą papasakau, kad štai žmogus sėdi, pinigai, ir sėdi, kažkurio momentu. Ne, tai geriausia, tikriausiai su paprastu pavyzdžiu, tai sakykime, jeigu tu vat, investavai 1000 tenais eurų, ar ne, ir uždirbai ten 10%, tai tu turi po metų 1100, ar ne? Bet tu palikai tos pinigus ir kitais metais, ta prasme, nu, vėl 10% uždirbai. Bet tu uždirbai tą 1000, nu, ta prasme, ne tos 10% jau nuo tos didesnės sumos. Tai reiškia, 1000 atidirbo savo darbą, jis vėl tau uždirbo 100, ir 100 atidirbo savo darbą ir uždirbo, nu, jis uždirbo ne tą patį 100, ar ne, bet uždirbo 10%, nu, uždirbo 10 eurų, ar ne? Ir dabar žiūrėk, dabar ateina treti metai, tai tas 1000 toliau dirbo, kaip dirbo, taip ir toliau. Vėl jisai tą uždirbo 100. Bet pas tave jau yra tenais 100, kitas 110 yra, kitas 112 yra, ne? Ir jie jau atskirai dirba. Ta prasme, jie taip kaip atskiri, pavadinkim, darbuotojai, kurie darbuojasi ir tu jiems už tai nieko nemoki. Ta prasme, nu ir va tenais tiesiog dirba. Ir tada realiai, kad va gaunasi... Tavo tas tai 1000 toliau kaip dirbo ir jisai toliau dirbo. O ten tie, kurie uždirbo, jie, nu, jie auga po truputį, jie didėja, ar ne? Ir per daug metų, na, pasižiūrim, kad jų susikaupė ganėtinai daug ir jie netgi didesni negu tas tai 1000. Net ne jų suma, o kiekvieno atskirai. Tai vat iš tos pusės, kaip, nu, vat man lengviausiai pavyksta paaiškinti būtent per tą prizmę, kad vat įdėjai 1000 eurų ir uždirba ir turi 1100. Ir vat atskirai toliau dirba 1000. Ir atskirai dirba 100 eurų. Ar ne? Ir tada va, dar kitais metais jau pas tave 200 atsiranda, kurie dirba. Tada ten 3 ir taip toliau. Ir jie toliau dirba. Ypač, po to ten 10 atsiranda. Nu ir taip toliau tenais. Tai va. Tai šitoj vietoj galima iš tos pusės, o iš kitos pusės tada rodyti skaičiuoklę ir va, parodyti, kaip tai atrodo, bet nerodyti iš karto tą 30 metų, nes labai sunku tai suvokti. Yra ganėtin ilgas laikotarpis, bet vat didinti. Nu, vat kaip atrodo po metų, po 2, po 3, po 5, po 6. Kažkuriam etapė jie norės patikrinti formulę ir skaičiuoklę, ar čia nėra kažkokios... Tai... Labai neintuityvus toks rezultatas, jo, ką tu gauni. Ir toksai gaunasi, kaip čia, nu, vat taip didėja kažkokia tam tikra progresinė tvarka, ar ne, tai... Tai tik tais vat, per tokį realų pavyzdį gali tu tą iš tikrųjų ir parodyti. Daugiau tai, kaip man atrodo, Albertas Einšteinas ir sakė, kad tai yra ten, ar septintasis, ar aštuntasis tenais. Aštuntas, man yra, pasaulio stebuklas. Ta prasme, kad vat, nu, tie uždirbo toliau, ta prasme, ne, ir vat, tai, kaip taip gali dar buvo tas, kur jeigu tu tai supranti, išnaudoji savo, jeigu nesupranti, tave išnaudoja vas ne kitų rezultatams. Tai tas man irgi toks... Iš karto reiks susivokti. Aš dar atsimenu tokį labai vizualų pavyzdį, kur man visai patiko toks galų, nu ten toks kaip ir pamokų ciklas buvo papasakytas, bet labai kaip čia su tokia humoro pusė. Ir sako, įsivaizduok, kad tavo pinigai yra darbuotojai, žinai. Ir sako, va, tu pasamdėjai, sakai, va reikia dirbt. Ir jie išvarė dirbt ir jų grįžo daugiau. Taip sakant, jie grįžo su dar ten porą kolegų, žinai, atsivedė į tavo darbą. Taip. Ir sako, ir dabar jie visi dirba, žinai. Nu, tipo, ir vos ne per tą prizmę, žinai, kad nubėga, grįžta atgal ir grįžta jų daugiau, ir dabar ir tie dirba, kad įdarbintų dar daugiau. Tikrai, taip. Ir toks sėdžiu, žinai, tipo, nu, bet koks lengvas pavyzdys, kur buvo, mano, žinai, kodėl aš to nepasakau pradžioje. Tai, yra daug nuomonė apie tam tikras specifines investicijas ir aš kartais susiduriu su tam tikrais labai stipriais įsitikinimais. Tai vat, įdomi tavo nuomonė, bet ne tai, kad čia, žinai, verta, neverta, apskritai, kokia nuomonė apie tokio tipo investicijas. Tai paimkim pirmą, kuri tikriausiai labai ilgametė bendrai pasaulyje, auksas. Nes auksas yra, nu čia irgi ginčytina, investicija, ne investicija, turto išsaugomo priemonė, neišsaugomo priemonė, verta, neverta, bet labiau per tą prizmę, kaip va, diversifikuotam portfelį, kur mini, kad turim daug skirtingų turto klasių apskirtai, kad mes suvaldytume tam tikras rizikas,
ar auksas užima tam tikrą vietą, turėtų, neturėtų, kas galbūt turėtų labiau pagalvoti apie ją, kas galbūt apskritai neturėtų galvoti apie ją, apskritai kokia tavo nuomonė, ar tai turėtų egzistuoti portfeliuose? Aš asmeniškai aukso neturiu. Tas pats čia. Bet aš manau, tam tikrai daliai žmonių jisai gali egzistuoti, jisai yra suprantamas, jisai yra... Aš, nu, ta prasme, galima net nusipirkti aukso, turėti tenais banko seifas, ar ne, ir jisai toks kaip supratimas, ar ne, pasaulinėmas, tai jisai egzistuoja, jisai yra, ta prasme, ne, pats auksas šiaip jisai naudojamas yra pramonė, tai nėra tiesiog žaliava, kuri tiesiog yra, ar ne, tai jisai yra dar daug kur naudojamas. Bet kaip investicija, sakykime, aš priskiriu tokiai, kur terminuotas indėlis lygmens, sakykime, investicijai, kur rizikos yra ganėtinai nedidelės, pavadinkim, bet to pačiu gražos irgi labai kažkokios didelės nereikėtų tikėtis. Na, nebent, sakykime, įvyksta kažkokie labai tenais katastrofiniai kažkokie tais dalykai ir dalis žmonių pakreipia, sakykime, visą tą naratyvą, kad būtent reikia remtis auksu, ar ne? Tai ar tai gali vykti? Labai, labai mažai tikėtina, bet visada yra tas minimalų šansas, ta prasme, kur taip, ta juodoji gulbė. Tai šitoj vietoj, aš asmeniškai prisakau, neturiu, bet manau, jeigu žmonės kažkokią dalį pinigų nori tam skirti, tai okei, tiesiog reikia turėti teisingus lūkesčius, kad na, jisai ne auksa, prasme, kaip auga tenais akcijos fondai. Ar ne. Man labai tas patiko dėl lūkesčių tavo komentaras, nes man tenka kartais susidurti, kas pasižiūri vat, paskutinių 10 metų laikotarpį, tai viena iš geresnių investicijų bendrai augimo laikotarpį, nu, yra tų etapų, kur ten turėjom tikrai ir dviženklius metus, taip sakant, su gražos elementu. Bet jeigu mes paimam labai ilgą laikotarpį, ten šimtmetį, pavyzdžiui, nu, makro trendus suvedus, nemokamai galima susirasti, taip sakant, tą grafiką čia. Ir argumentas yra, kad jeigu mes matom gražą, nu, matom tam tikrą gražą, bet jeigu mes matom dar su infliacija palyginus tą gražą, tai tenais yra 1,1%. Tai aš žiūriu toks, žinai, inkariukas tavo portfelyje, kuris neleidžia per daug ir viršų važiuoti, bet per daug ir žemyn. Tai kaip rizikos valdymas, kaip turto išsaugojimas, tikrai, jeigu ta strategija gali būti kaip įrankis. Man visą laiką atsiranda tas klausimas, kokią vertę atneša ilguoju laikotarpiu. Nes man kažkaip visą laiką labiau noras yra investuoti į kažką, kas vat, kuria vertę. Tai man verslų pusė, nu atrodo, tu sprendi problemą, kažkokią paslaugą, nu ir vėl, ne visi verslai galbūt yra labai geri šitoje vietoje, taip. Bet kažkokią tą vertę duodė. Kur sauksiu, man visą laiką yra, kad tu tikėsi, kad kažkas kitas ateityje panaudos, nu, nusipirks už daugiau, taip sakant, kada paklausa pakryps į tavo naudą. Nes dėl žaliavų aš irgi kažkada nagrinėjau truputį daugiau, tai sidabras teoriškai gamyboje yra netgi aukštesnėje kartelėje negu auksas ir auksas toks, nu, jis panaudojamas tikrai, bet nėra ten, sakykime, tokiam etape kaip... Jam atrado jau pakaitalų, nes tie patys dantys būdavo anksčiau labai auksas. Šypsenas būdavo labai smagios. Dabar jau yra, nu, kitokie sprendimai, tai jo, tas pasikeitė. Tai kokią vertę sukuria gal... Na, taip sakant, badinkim taip, nesukuria taip, kaip investuojant į akcijas, ar ne, tai jisai tikriausiai labiau tinkamas stabilizuoti portfelį tam tikram gyvenimo gal etapė, kai žmogui reikia labai stabilumo ir jisai nori įvairesnių produktų, ne tik obligacijų ir ne tik terminuotų indėlio, bet gal vat, ir akcijų, aukso, kad vat, turėt kažkokį tokį stabilumą. O tada paėmus tą tokią truputį karštesnį temą, kur lietuviai, man rodos, galvoja, kad tai yra viena geriausių investicijų, nekilnojamas turtas, kur, ir jeigu paimam tiesiog tą tokį, neimam, sakykime, alternatyvų per daug, bet imam į tą vat, realiai fizinį nekilnojamą turtą, kur mes investuojam arba nuomoti ilgalaikį, arba trumpalaikį nuomoti, tiesiog vat, tie du pagrindiniai. Kur tavo nuomonė šitoje vietoje? Ir jeigu vat, paimsime žmogų, kuris vat, taikom į tą vat, tikslinę auditoriją, kur yra, nu, pradėjau, uždirbinėjau pinigus, pradėjau matyti, kad taupyklė didėja, bet dar, sakykime, neturiu labai diversifikuoto portfelio, nes jeigu diversifikuoto portfelį turi, tai tikriausiai jau nereikia mūsų pagalbos per daug, bet vat, kaip manai šitoje vietoje, vertinga investicija, vertinga kaip pirma, vertinga kaip galbūt, kai jau reikia, sakykime, skaidyti portfelį, apskritai kokia nuomonė? Bendrai investavimas nekilnojamą turtą, mano nuomonė yra gera. Jeigu tai nėra vienintelis investavimo būdas. Tai apie tai teko paskutiniu metu visai nemažai domėtis, nes kaip tik dariau nekilnojamo turto skaičiuoklę, kuri atsako daug daugiau negu dabar
lietuvių kalba rastos nekilnojamo turto skaičiuoklės, kur galima įdėti ir nekilnojamo turto pabrangimą, tam tikrą procentą per tam tikrą laikotarpį, kur galima įdėti irgi procentą, kurį laikotarpį, sakykime, nebus nuomininkų, ar ne. Tai vat, padariau tą skaičiuoklę ir bendraujant su žmonėmis, kai dariau tą skaičiuoklę, mano tokie esminiai gal pastebėjimai yra tai, kad pirmas dalykas, reikia labai vertinti savo laiko kaštus. Nes tai irgi kainuoja pinigus. Ir čia nepriklausomai, ar ilgą laikį, ar trumpą laikį. Nepriklausomai. Tai šitoj vietoj, jeigu aš investuočiau nekilnojamą turtą, tai aš samdyčiau įmonę, kuri tom užsiema ir nuėma nuo manęs visą tą administracinę naštą. Iš jų sumažina gražą momentalį. Ir tai automatiškai sumažina, aišku, gražą. Bet to pačiu, man asmeniškai laikas yra pats brangiausias dalykas, ką aš galiu turėti. Pinigų aš visada galiu uždirbti daugiau. O laiko daugiau aš negaliu turėti. Jisai, jos kiek yra, tiek yra. Aš manau, tas požiūris visiems realiai turėtų būti... Turėtų, bet žmonės būna dažnai neskaičiuoja, nes sako, nu tai va, ten reikės paremontuoti, aš paremontuosiu, ten reikės nueiti paduoti raktus, aš paduosiu raktus, reikės nueiti tą patilinę išskalpį, čia mes turiu namuose dvi geras mašinas, mes patys išskalpsim, nunešim, paklosim, taip toliau. Ir tada neįvertina to laiko, kad va, vis dėlto tau... Gal reikės įleisti nuomininkus, jeigu trumpalaikė nuoma tuo metu, kai tu esi darbe ir tau reikės važiuoti iš kito miesto galo, ta prasme, ne? Plus kūras, plus kiti dalykai. Tai šitų vietų labai... Tai daug niuansų yra. Tai, vat, tai šitos vietos reikėtų, jeigu tai daryti, reikėtų daryti jau kartu su įmonėm, kurios atlieka administracinę dalį ir pažiūrėti, kokia ta graža gaunasi. Ne? Taipogi įvertinti realistiškai, na, kiek laiko tų nuomininkų gali ir nebūti, nes jie nebus, kad visą laiką tenais nuolatos keisis. Plus, reikia nepamiršti, kad reikia kartais ir remontą padaryti. Ir remontas ne tik kainuoja, bet ir kainuoja laiką, kurį nebus tie patys nuomininkai. Ar ne? Tai atsiranda tokių visokiausių niansų, tai va ta skaičiuoklė, kurią irgi dariau, aš tengiausi visą tai įtraukti, iš pradžių padariau ir atrodė žmonėms jinai tokia per ilga, tai truputį kitai pakeičiau, bet ten visgi žmonės mato, ką jie nori vesti, gali vesti tos skaičius, bet ten pamato, kad ten yra daug ką vesti, daug informacijos, reikia daug yra, skaičių. Ir tada, kartais privers pagalvoti apie tas detalės. Tai irgi vienas iš tokių tikslų, kad privers ir pagalvoti. Ir kitas gal pastebėjimas yra investuoti nekilnojamą turtą, kad tą tinkamai daryti, tai reikėtų tikriausiai daryti žmonėm, kurie tą jau darė ar daro, ar ne, jungtis kažkokias bendruomenės. Jų Lietuvoje, kaip yra viena dabar, kuri galva ateina, tai Starfish Academy, jie apie tai nemažai kalba, nors jie ne tik apie nekilnojamą turtą, bet kažkada teko tiesiog šiaip svečio teisėme sudalyvauti ir pasižiūrėti, kaip jie tą atlieka, tai man labai patiko tos įvairios diskusijos. Sakyčiau, jeigu nuspręs jau investuoti nekilnojamą turtą, ar ne, tai reikėtų jungtis prie žmonių, kurie tą darė, daro ir nu, tą pasimti know-how, nes nu, va, pasižiūrėti tiesiog aruodas LT ir nuspręsti, kad čia investuoti bus gerai. Kelias geras knygas iš lietuvių irgi. Nu, geras, nelabai galiu vertinti iš savo pusės, bet žinai, aš visą laiką vertinu, kad tu, jeigu jau apie tai pasakoji, tu turėtum būti tai padaręs. Tai jeigu jau kažkas, kas iš tiesų tai padarė, parašo knygą apie tą visą procesą, nu, tai aš sakau, einam pasidomėti. Kažkas, jau yra kažkas, kas žinai, ne iš kito ekonominio vadovėlio, taip sakant, perskaitė. Tai... Bet nekilnojamas turtas yra puikiai investicija iš tos pusės, žiūrint, kad sakykime, jinai labai gerai balansuoja tą portfelį. Nes jeigu, sakykime, mano didžioji dalis yra ten akcijose, ETF'ose ir panašiai, tai tada, na, kai rinkos krinta, ar ne, tai nekilnojamas turtas, jeigu jis krinta, nebūna, kad jisai taip drastiškai, ar ne, greitai. Ir jisai man, sakykime, jeigu žiūrint į mano visą tą portfelį, ar ne, tada man emociškai yra galimybė jaustis, nu, geriau, negu tiesiog, kad būtų tik tai ETF. Ar ne? O kaip pirma, sakykime, nes dažnai žmonės, man rodo, susiduria su tuo, kad vat, čia mano pirmoji investicija. Ir tada aš sėdžiu ant tos prizmės, kad man reikia tada sukaupti didelį kapitalą. Pirmas dalykas, tas kapitalas visiškai nedirba ilgą laikotarpį, ypač jeigu mes paimam vidutinius, sakykime, atlyginimus Lietuvoje, nu, netgi truputį galbūt didesnius, ir arba mes tada pasidarom tą vat, per skolinimą, kur prisėmam tam tikrų rizikų, kur galbūt jų yra netgi daugiau negu reikėtų, ir jeigu nežinant, tai šokam į labai didelį pirkinį. O kartais tiesiog pradedam, sakykime, pasiemam, nu, 5 metų taupimo laikotarpį, kur pinigai jau galėjo teoriškai dirbti. Taip. Ir tik tada perkam objektą ir koncentruojam savo portfelį realiai vienoje ekonomikoje, viename rajone, viename, žinai, pastate, kur yra labai didelė rizika. Kaip manai šitą vietą? Ar čia geras tas vat pirmas, ar galbūt kaip tik reikėtų, žinai, nežinau, ten pirmas
vėl rekomendacijų nedalinsim, mes vis tiek įžvalgomis, tik tai komentarais, bet reikėtų pasiekti tam tikrą sumą savo, sakykime, kitose investicijose, kad sakyti, galbūt dabar jau atsvers, kad, nu, kad ir didelė bus dalis mano portfelio, bet galbūt čia jau yra tas fokusas, tai vat įdomu irgi. Tai pirmas dalykas, kokia yra ta, sakykime, emocinė būsena pa žmogų. Gal jisai jau bandė investuoti į ten ETF'us ar akcijas, fondus, dar kažką ir jisai tiesiog negali pernešti net 10% kritimą. Mm-hmm. Pas jį yra va, toks vidinis, kad aš negaliu prarasti nei cento, ar ne? Nekilnojamo turto aš kai nusipirku, tai yra, nu, aš jo niekados neparduosiu, ar ne? Jisai stovi, jisai yra, ta prasme, aš jį matau, ten nuomininkai kartais yra, kartais nėra, bet vat vis kažkas įkrenta. Ir iš emocinės pusės žmogui tai gali būti gal ir tinkamiausias sprendimas. Aš manau, kad taip neturėtų būti daugelis žmonių, bet aš net nebijoju, kad dalis tikrai yra tokių, kurie negali toleruoti apskritai jokio to minuso, ar ne? Tai, bet, sakykime, sutaupyti na, tą pinigų sumą, kurią, už kurią įsigyti nekilnojamo turtą, yra, nu, ganėtinai irgi gali būti ilgas laikotarpis. Tai tada mano siūlymas būtų investuoti į tarpusavio skolinimo platformas, kurios investuoja nekilnojamą turtą. Čia gal sutelktinio ir, tada labiau negu tarpusavio. Sutelktinio, taip. Sutelktinio. Ir tada šitoj vietoj na, aš gaunu garantuotą, kad tam tikrą gražą investuoju į skirtingus objektus ir po truputį kaupiu, kur gal kažkada vėliau investuosiu į kažkokį vieną nekilnojamą turtą, kuris bus mano pavadinkim, ar ne? Tai čia vienas būdas, kitas būdas yra, kai mes, sakykime, na, turim pakankamas pajamas, jog mokam, gali mokėti paskolą ir už savo būstą, kuriame gyvenam, arba gal jį iš viso net gavom dovanų, ir imti paskolą tam nuomojamam būstą, ar ne? Bet čia reikia neužmiršti, jog yra rizikos ir su ta paskola, nes esmė yra ta, kad viskas gerai, kai žmogus gali išsimokėti, ir pinigai yra įmami ne paskutinį, kitaip tariant, lieka pinigų, jeigu ir kiltų palūkonos, ir mes kaip matėm, jos kilo ir jos dabar tebėra, ar ne, iš tikrųjų, ir padidėjo kai kampu, ta prasme, ta įmoka ir du kartus, ta prasme, ne, ir vat klausimas, ar jūs galite savo tą leisti, ne. Dabar situacija, aišku, yra labai kitokia, negu buvo 2007-2008 metais, bet aš labai gerai pamenu, nes tėvai mano ėmė paskolą būstui, namui ir Sampo tuometinis bankas buvo toks, vienintelis reikalavimas buvo, kad žmogui turėtų likti 300 litų. Sunkiai įsivaizduojamas skaičius, ar ne? Bet dabar už visą likusią sumą galima buvo skolintis. Tai va, tai aš dabar, kiek žinau, bankai truputį didesnį duodą tokį pasikeitę, taip. Bet vis tiek reikia taip pasižiūrėti, kad na, kaip bus pas mane situacija, plus reikia neužmiršti, o jeigu aš prarasiu darbą, arba antra pusė, arba būdu, ar ne? Nu, tai vat yra tos rizikos, nes kol paskolos neišsimoki, na, būstas yra ne tavo, būstas yra banko. Nu, aš labai dažnai susiduriu su tuo skaičiavimu, kur vat, paimkim paskutinius kelis metus, nekilnojamas turtas, nu, labai šokio, taip sakant, nežmoniškos gražos bendrai paėmus, tai daugelis sako, nu, tai vat paskola ten, paimkime, sakykime, 10 mėnesių aš sugebėsiu išnuomot, 2 mėnesiai tas, vat, nu, praeinamasis laikotarpis, kad galbūt nebus žmonių, arba galbūt bus tas, gal ir pavyks, gal ir nepavyks, nu, bet imkim tą vidutiniškai 10. Nu, tai aš skaičiuoju, kad tie 10 mėnesių man tiesiog atidengs paskolą, kuri yra dabar, neskaičiuojam, taip sakant, kas galėtų būti. Taip. Ir aš užsidirbsiu iš to kapitalo prieaugio. Ir aš šitoje vietoje sakau, nu, gerai, idėja, mintis, kaip ir, žinai, praeikim su to, bet ar dėjai ant popieriaus, kad iš tiesų paskaičiuotum, žinai, procentalį, ką tu uždirbsi. Nes tavo pavyzdys, pavyzdžiui, sutelktinio finansavimo. Vėl, yra rizikų, irgi skirtinga turto klasė, reikia suprasti, kas su vėlavimais būna, turim labai daug pavyzdžių, kur čia irgi tam tikros platformos, didžiuliai portfeliai irgi eina visiškai, taip sakant, į stagnaciją ir tu ten metus net gauni pinigų, bet yra ir labai puikių pavyzdžių. Jeigu tu susidėlioji skaičius, nu, aš galėčiau argumentuoti, kad gali būti, kad tavo tas pasyvus taupimas būstui, staiga sėdi, kad atneša didesnės gražas ir tau visiškai nereikalauja laiko, ypač jeigu tu pasiskaičiuoji laiką ir tu sėdi galvoji, žinai, jau portfelis tokio dydžio, kad galėtum kaip ir pirkti tą būstą ir sėdi galvoji, kad man čia visai, žinai, gerai dirba tie pinigai. Taip. Nei man reikia kažkam skaminti, nei man reikia nuomininkų ieškoti, nei ką. Čia labiau tas, žinai, kaip čia, apčiuopti plytą. Taip sakant, reikia kažkokio apčiuopiamo turto, kad va čia šita investicija iš tiesų veikia. Tai kartais va tie pavyzdžiai efektyvaus taupimo, pasėdi efektyviai taupant ir investuojant pirmai žingsnį, sėdi galvoji,
Gal dar, taip sakant, gal dar šitą vietą ir pradedam dirbti ir, taip sakant, matom tą kapitalą, kuris grįžta, aš šitą ir išnaudosiu savo naudai. Teko kelis tokios diskusijas turėti ir žmogus sėdė. Plemas, savo, niekad nebūčiau patikėjęs, bet, kai žinai, kai rezultatai taip, tavo pačioje kišenėje, atrodo viskas. Pakalbam truputį apie indeksinius fondus. Vis tiek, tikriausiai kiekvienas žmogus, kuris, mažoji knyga Sveiko proto investavimas, kur, beveik, aš sakau, sutrumpinta versija yra, kodėl investuoti į S&P 500, iš kur ne rekomendacijos ir taip toliau, bet ypač jeigu susiduria su užsienio literatūra arba užsienio tais bestselleriais finansuose, labai dažnai kalbami indeksiniai fondai kaip variantas, kaip geriausias efektyvus investavimo būdas. Ir vės, Lietuvoje mes negalim pasiekti tų tikrųjų indeksų ir apskritai, kas yra indeksas, kas yra fondas, kas yra ETF-as, čia irgi kartais edukacijos pritrūksta. Bet jeigu mes imam tą strategiją, kad vat, ETF-ai, kurie seka indeksus, jeigu labai tiesiai, kaip apskritai, požiūris į tai, kaip apskritai požiūris kaip į pirmus žingsnius šitoje vietoje, ką galbūt reikėtų akcentuoti ir suprasti prieš lendant į šitą turto klasę. Tai nu, įdomu šiaip bendra nuomonė, žinai, tokie kabliukai. Tai aš kaip vadinu, tai viena nuobodžiausių investicijų, bet viena tinkamiausių didžiai daliai žmonių, jeigu ne visiems, tai bent jau didžiai daliai žmonių. Nes pirmas dalykas, tai mokesčiai jie dažniausiai būna labai maži, o per daug metų, sakykime, na, tie maži mokesčiai iš tikrųjų turi labai, labai didžiulę įtaką. Ne? Pusė procentų yra svarbus. Taip, pusė procentų jau iš tikrųjų yra svarus dalykas, ypatingai, jeigu mes kalbam apie 20 metų, 30 metų ir panašiai. Tai šiai dienai, nors mes negalim pasiekti tam tikrų indeksinių tų fondų, kur yra Amerikoje, ar ne, dėl ten MIFIDO, dėl kitų kažkokių tais apribojimų, yra visgi pakankamai, į kuriuos galima investuoti, kurie atkartoja vienai par kitaip. Europinės versijos. Tokios. Taip, ir europinės versijos. Ir mokesčiai ten yra nedideli. Ir pasirinkimas visgi yra, nepaisant, kad gal netoks platus, kaip gal norėtus, bet jis yra pakankamas, nes ten galima atrasti ir fondus, kurie atkartoja, sakykime, visą tą pasaulinį indeksą, tada S&P 500. Ir tada, aš kaip sakau, žmonės, kurie norėtų gal investuoti į akcijas, bet neturi laiko domėtis jomis, neturi laiko ne tik domėtis, kada pirkti, bet ir kada parduoti, nes irgi tom reikia užsimti, ne? Ir sakau, jūs galite pasirinkti, jeigu jums atrodo, sakykime, S&P 500 ar pasaulinis fondas atrodo nu per platu, ar ne, arba gal jau to turit ir norite kažkokio tokio rizikingesnio, tai tada yra, na, kur galima rinktis pagal kažkokios tais sektorius, ar ne? Ten, kaip pavyzdys, jeigu jūs tikite ten dirbtinių intelektų, tai vienas iš būdų investuoti į indeksinį fondą, kuris yra dirbantis su dirbtiniu intelektu, ar ne? Jeigu patinka, ta prasme, visa, kas susiję su ten švariu vandeniu, tai yra tam skirta, ar ne? Jeigu labai tikite, kad toliau medicina bus, na, ne tik atsvarbi, ne? Tai vat, taip, tai vat ir kad žmonės ilgiau gyvens, norės būti sveikesni, ar ne, kad tas gyvenimas būtų... Turtingiausia karta, kaip ir išeina į taip, pensiją taip, taip. Šiuo metu. Tai vat tada tiesiog pasirenkam, ar ne, ir ten jau yra ne viena, ne dešimt, ten būna ir 20, ir 30, ir 40, ir 100 tų kompanijų, kur jau tasai... Jo, tai tie ETF-ai, ar ne, kur jau ten patys tas rokiruotas daro, ten kažkas išeina, kažkas pareina, ir man nereikia to rūpintis. Ir aš tiesiog tada kiekvieną mėnesį paėmau, investuoju ir dar gerai, viskas kaip ir puiku. Tai šitoj vietoj, aš kaip sakau, kiekvienas turėtų turėti bent dalį savo portfelio nukreiptą ten ir per daug nekaršinti galvos, tiesiog kas mėnesį pervesti tam tikrą dalį pinigų arba jeigu galima tai automatizuoti, tai padaryti automatiškai. Kaip manai, kokia didžiausia rizika su šita su ETF-ais bendrai paėmus? Ten žmogus, kuris, sakykime, išgirdo ten praėjo kelis video straipsnius ar dar kažką edukacijos, žinai, tikėtina susitiko vat, su tais broad market, nu, tai viso pasaulio, S&P 500, nu, tokie labiau tikriausiai per visą fokusuojantis į daug pasaulio dalies, sakykime. Kur jų didžiausia rizika, ko galbūt jie neperskaitė arba nepamatė ir ko galėtų tikėtis, vat, kam reikėtų galbūt pasiruošti investuojant į tokią turto klasę? Tai pirma rizika yra ta, kad trumpalaikių laikotarpių jie nebūtinai outperformins tos aktyvių valdomus fondus. Yeah. Nes puikiai įsireklamuoja tie aktyvių valdomi fondai ir sako, žiūrėkit, kaip mes šiais metais pavarėm, lyginant su tais pačiais mažų mokesčių fondus. Yeah. Tai čia šita.
Kita rizika yra ta, ir kuo šiuo atveju aktyviai valdomi fondai, ypatingai Lietuvoje, turi tam tikrą privalumą, kad na, jeigu man reikės susižinoti kažkokią informaciją, jinai bus tikriausiai anglų kalba, man ten niekas nepapasakos, ten gal per kokį chatbotą kažkokį atsakymą sužinosiu, bet su manim nebus to tokio bendravimo. Ne? Kai Lietuvoje yra tam tikros įmonės, kurie užsiema aktyviai valdomų fondų, ir aš su jais galiu bendrauti. Jie man paaiškins. Ir čia yra labai, labai svarbi dalis. Ir svarbi ne dabar, kai viskas labai kyla, gražu, aišku, ir sakysiu, man neįdomu, viskas fainai smagu. Bet ką mes pastebėjom, kai buvo 2008 metais per finansų krizę, Finastoj, tai klientai, kurie pasiliko, buvo tie, kurie gavo dėmesį, su kuriais bendravo, su kuriais buvo komunikacija. Nu, tas žmogiškas ryšys, kur taip, gali kažkas... Taip, va, investuojant į dirbtinius fondo, na, sakym, tos ETF-us, to reikėtų nesitikėti, to nebus. O į aktyviai valdomus, kaip ir sakau, ten aišku, rizika yra, kad ilguoja laikotarpį tikėtina, kad jie, nu, ne performance tai kaip ETF, ar ne? Kita vertus, gal yra okei, okay, nes aš gausiu tokį, na... Paskatins likti investavimą. Paskatins likti investavimą, man emociškai mane nuramins, ar ne, su manim bendraus. Tai šitą vietą irgi labai svarbu įvardinti, nes mes dažnai mėgstam tik tai per finansinę prizmę žiūrėti. Bet yra ir kita, aš kaip ir sakau, šiandien ne kartą paminėjau apie emocinę dalį, bet ten iš tikrųjų yra viena gal svarbiausia. Ne? Ir gal dar viena vieta, kur ką reikėtų suprasti, žinoti, na, vat, ne visi brokeriai, ne visi bankai leidžia investuoti dalinai, ta prasme, dalimis, ar ne, ten, pavyzdžiui, fiksuota suma. Ta prasme, taip, pavyzdžiui, aš ten galiu leisti savo kiekvieną mėnesį po 50 eurų, ten ar 100 eurų, bet ten, sakykime, indeksinis, ten ETF fondas S&P 500 kainuoja ten 400 plus eurų. Tai aš kaip ir negaliu, ar ne, tada reiškia, man reikėtų laukti 3-4 mėnesius, kol sukaupčiau tą sumą, kad parduoti kad nusipirkti vieną. Teoriškai galima ETF-us ir pigesnius susirasti ten. Be abejo, taip, taip, bet šiaip bendrai, nu, vat, čia ir mes susidurim su tokiam kliūtim, ar ne, kažkur paskaitė, kažkur išgirdo, kad čia yra populiariausias, jis didžiausias yra, nu ir jis va dabar tiek kainuoja. Nu ir aš dabar negaliu nusipirkti dalies, nes mano brokeris, kurį aš turiu, ar ne, ten aš turiu tam bankį ir jisai turi ten, galiu sąskaitą, jisai neleidžia to. Yra, kurie leidžia, kurie galima daryti tą dalinį pirkimą, bet yra, kurie neleidžia. Tai va šitą irgi reikia turėti. Ypač kai aktyvus leidžia kai kurie ten po vieną eurą investuoti, žinai, tokia taip, labai, taip. Labai paprasta. Bet vėl su aktyviais aš turiu ir tu, žinai, ne visi aktyvus turi tą suportą. Mes turim didelį kiekį, kur ten fondai arba fondų fondai, kur dar čia kita dar netgi diskusija galėtų būti, kur mes turime labai, sakykime, ilgalaikį perspektyvų nepelningus pasirinkimus ir vienintelis suportas kartais bus, nu, tai irgi nebūtinai labai profesionalus suportas. Vėl, čia iš patirčių nenorisi kažkaip specifinių verslų kišti į pavyzdžius, bet... Tada reikia taip objektyviai įsivertinti, kodėl aš tada ten einu, ar einu todėl, kad tas fondas yra čia Lietuvoje ir aš matau tą įmonę fiziškai ir aš jaučiuosi saugesnis, gal, ta prasme, ne, gal kažkam to užtenka, ar ne, bet jeigu, aišku, žiūrint taip labai objektyviai ir ten, jeigu jie nesuteikė man dar emocinio tokio pokalbio, kad paaiškintų ir taip toliau, ar ne, o sako, nu, va, čia paskaitykit ir tiek, tai tada nežinau, kodėl turėtų, nes aš manau, jeigu tu esi jų aktyviai valdomų fonde, tu turi labai aiškiai identifikuoti savo privalumus prieš ETF, nes tavo na, sakykime, ilgalaikė graža tikėtina bus mažesnė. Ta prasme, daug didesnė tikimybė, kad bus mažesnė negu ETF. Jo, tai kažką turi duoti papildomai. Jo, aš labai pritariu tam asmeniškumo pusė, nes vėl, iš pinigų psichologijos aš N kartų perskaičiau tikriausiai tą knygą ir kiekvieną kartą randu kažką tokio apie šitą nepagalvojau. Tai atrodo, kelintą kartą gali skaityti ir nu, didžioji dalis knygos, emocinis tas toks realiai požiūrį, kampas, nu, ir viskas per tą prizmę. Tai reiškia, kad būtų turtingų ir investuotojų, taip sakant, ir bendrai tą vat, užsitikrinti ateitį, tai nereikia ten, žinai, milžiniško IQ supratimo ir taip toliau. Tau labiau reikia įpročio, emocinio stabilumo ir tos tokios disciplinos. Taip. Ir net disciplinos ne tokios, kad tu į sporto salę ten 5 kartus per savaitę varai po ten N valandų, o disciplinos tokios, kad, nu, nepamiršti dantų išsivalyti, tai, žinai, čia kartai mėnesį 5 minutės praleidžiam su tam tikrais veiksmais. Tai.
Ja. Gerai, noriu dar truputį pajudinti tave iš dirbtinio intelekto pusės, nes vis tiek Lietuvoje nėra tiek daug rolių, kurios aktyviai labai specifiškai dirba su dirbtiniu intelektu, kur, taip sakant, ir finansais, kad tu turėtum, žinai, abu pasaulius viename, bent jau kiek man teko susidurti. Kaip manai apie dirbtinį intelektą, bet labiau iš investuotojo vat, pusės? Kaip, žinai, galbūt iš akcijų, galbūt iš ETF-ų vat, pasirinkimo, bet vat, iš to investuotojo kampo, kaip kažkas, į ką aš galėčiau investuoti. Ir esi paminėjęs, kad aš truputį vat, apie investavimą kartais ir į save, tai norėčiau ir tą užkabinti, nes manau, kad daugelis žmonių kartais net nepagalvoja, kad tai gali būti bendrai savo produktyvumo pakelimo, taip sakant, pusė. Nes tam tikri darbai, gali būti padaryti per, žinai, 5 minutes, o ne per 2 valandas. Tai vat įdomu, kaip iš investuotojo pusės, arba į save, arba į procesus, arba į verslą, arba į, sakykime, specifinius pasirinkimus tų ETF-ų pasaulyje, kaip tau šitas rytis, ar tai galėtų būti, ar tai turėtų būti apmąstoma, ar tai kaip tik galbūt truputį išpūstas burbulas, kurių irgi yra tekę matyti per paskutinius 10 metų skirtingose sferose? Tai ką gali dabar jau dirbtinis intelektas daryti, tai atlikti tam tikros, sakykime, įmonės analizę, kai duodama pakankamai daug informacijos su įmonės ant kažkokias tai praeities pranešimais, ar ne, kur galėtų pasakyti, kokie yra esminiai punktai, į ką reikėtų atsižvelgti. Sakykime, jeigu žmogus domėsi konkrečiai viena įmonė ir, jisai anksčiau ten praleido 2-3 valandas gilindamas į, sakykime, jų ten metinį pranešimą, Na, šiuo atveju galima būtų, ta prasme, kelti tą dokumentą ir užduoti klausimus, kas man yra aktualu, įdomu, ar ten rezumuoti tą pačią dirbtinį intelektą. Ir tada man užtruktų tas ne 2-3 valandas, o priklausom, kiek aš noriu sėdėti, bet iki pusvalandžio tikriausiai. Tai čia šitos pusės. Kita dalis yra, ką galima jau dabar daryti, tai įkelti savo, sakykime, jinai dar nėra taip išdirbta, bet linko einama ir aš jau pastebėjau gerų tų požymį įdėti savo tą patį portfelį ir pasižiūrėti, ar iš tikrųjų jis yra diversifikuotas. Nes, tarkim, paėmus tą patį ETF, aš turiu, tarkim, pasaulį ir ETF Amerikos, ar ne, jie labai daug kur persidengs. Šiam procentu. Ir Amerika apskritai, ta prasme, jinai dengia visą pasaulį ir jų įmonės yra visam pasaulį, ar ne. Tai šitoj vietoj man būtų įdomu sužinoti, vat, remiantis, tarkim, kokio, nežinau, Ray Dalio principais, ar make sense tai, ką aš turiu, ar ne, ir vat, pakomentuoti ir pamėginti su to pačiu dirbtiniu intelektu padiskutuoti šiuo atveju, ar ne, pasikalbėti su jo. Tai vat toks kaip, kaip ir konsultantas, bet aš nepasitikėčiau jo aklai, nes dirbtinis intelektas mėgsta haliucinuoti. Tai su to reikėtų atsargiai, bet jisai yra puikus įrankis, kad man padėtų dar sugalvoti kažkokius papildomus klausimus, vėliau nueinant pas tą patį konsultantą, padiskutuoti tam tikrais ar ne, paaiškinant tam tikrus terminus, vėliausiai investuojant, žiūrint, nagrinėjant kažkokią tais kompaniją, ar indeksinį fondą ETF, ar kažkokią tais kitą investiciją, tiesiog turėti tokį kaip savo asistentą, kuris man padeda atsakyti tam tikrus klausimus, arba pasiruošti mano pokalbį su gyvų žmogumi, profesionalių konsultantų, kuriam susimoku už konsultaciją. Ne? Tai šitoj vietoj tą jau puikiai daro ir jisai pradeda vis labiau, atsiranda tokį įrankių, kurie labiau draugauja su skaičiais, nes pačioj pradžioj dirbtinis intelektas labai su skaičiais nepataikydavo, ta prasme matematika jam buvo sudėtingas dalykas, nebent tu atitinkamai tos promptus sugeneruoji, ar ne, jį mokai, ką tu turi minį, klausdamas tą klausimą, tada jisai gali tą atlikti, sakykime, tos pavyzdžius. Tai vat galima įsitraukus, sakykime, tam tikras didesnius kažkokius tai laikotarpius paklausti tokių sudėtingesnių klausimų, kaip, pavyzdžiui, aš buvau pasiėmęs S&P 500 fondo, jeigu neklystu, nuo 1871 metų aš įdėjau jam informaciją kiekvieno mėnesio pirmą dieną, ir aš tiesiog uždavau klausimus, kas būtų, jeigu aš būčiau pradėjęs investuoti pačiu blogiausiu istoriškai laikotarpiu ir būčiau investavęs ne vieną sumą, nes į tą lengviau yra atsakyti, bet periodiškai, ta prasme, ir koks būtų mano rezultatas ten, ar ne? Nes mes mėgstam sakyti, kad ilgojo laikotarpiu investuojant periodiškai, tu turėsi plius, ar ne? Tai buvo keletą tų vietų, kai ne visai taip, ar ne, tai, tai buvo ten depresijos, buvo tenais tie pasauliniai karai, ten buvo, ta prasme, vis tiek pavadinčiau išimtis, sakykime, labiau, ar ne,
Nes laikotarpis paimtas labai ilgas, ar ne, dar prieš 1900-osius metus. Aš jau net nežinau, kad prieš 1920 dien kažkada, kada jis ten pradinis. Buvo, jisai gal vadinos dar kitaip, bet je. Kažkas, jo, dar buvo prieš 1900-osius. Gerai, sudomino dabar paguglinti dar atėdį. Taip, tai ten galima buvo, vat, ir man buvo pirmiausia, pirmieji dalykai, ką aš ir dariau, užsiemęs daug informacijos, daug data, įdėjus Excel'io failo, kad jis man pamėgintų, pasakytų, ta prasme, jeigu būčiau, kokia būtų graža, kokia metinė graža, kokia didžiausia laikotarpė geriausia, ta prasme, tai kad toksai pilnesnis suvokimas, kad aha, būna ir taip, jo. Buvo ir taip, tai va toks. Nu, labai įdomu. O kaip manai iš tos pusės, vat, sakykime, žmogus niekada net neteko susidurti su dirbtiniu intelektu, kur būtų tas pirmas galbūt net susipažinimas, ką jis gali? Ar čia mes keliaujam čia GBT, keliaujam į Gemini, dabar man rodos persivadino, keliaujam tiesiog diskusiją užvesti, žinai, kaip pabendrauti, nes tie dialoginiai šiuo metu bent jau pagrindiniai. Ar einam į kažkokį specifinį, nu tenais, pavyzdžiui, Finbotas, man rodos, yra kur būtent finansų rinkai, sakykime, ir tu nori nagrinėti jau kažkokius reportų, tarkim, summaries, kur pats neturėtum kelti. Kur būtų tas gera pirma pradžia susipažinti apskritai su tom galimybėm, žinai? Ar labiau, žinai, einam į YouTube'ą ir nagrinėjam ką galima padaryti, žinai, tai prieš einant, sakykime, į specifinį pasirinkimą. Tai vat nesenai, taip, praeitą savaitę Google'as išleido Gemini, Bard nebėra, tai ten jie suteikė 2 mėnesius galimybę naudotis nemokamai. Ja, tai nieko nekainuoja, jisai veikia geriau negu GPT-3, kuris irgi yra nemokamas, ir žmonės, kurį gali išsimėginti, jeigu tarp 2 rinktis, kurį mėginti, sakyčiau Gemini. Jeigu galutinė versija, tai tikriausiai kol kas dar Gemini neaplenkė, man atrodo, GPT-4 modelio, nors ten diskusija dabar vyksta tuo klausimu, ar ne? Tai šitoj vietoj pasimėginti tiesiog pabendrauti nebūtinai finansų temomis, kad suprasti, kaip jisai veikia, pasibendrauti tiesiog kasdieninėmis temomis, kur man rūpi užduoti tam tikrus klausimus, pasistengti užduoti sudėtingesnius man klausimus. Man meniu savaitgaliu. Kaip pavyzdys toksai, taip. Kelionės tripa. Tik yra toksai išsireiškimas dirbtinio intelekto ir bendrai, kas liečia su data, tai garbage in, garbage out. Tai priklausomai kokio lygmens tekstą aš jam paduosiu, tokį ir atsakymą gausiu. Jeigu aš užduosiu labai bendrinį klausimą, ir atsakymas bus labai bendrinis, ir jisai tikėtin manęs nenustebins. Gal nustebins tik taip pačioj pradžioj, kad o, geras, jis atsakinėja ir atsakinėja lietuviškai. Nes jisai gali ir lietuviškai kalbėti, ne tik anglų kalba, ar ne? Bet jeigu aš jam duosiu informacijos kokybiškai ir pakankamai daug, ir turėdamas daugiau kontekstų, jis atsakys jau, taip sakykim, preciziškiau, ar ne? Tiksliau man kaip nori. Ir kartais mes susiduriam, tai koks čia turėtų būti promptas, ar ne? Koks čia turėtų būti, tai kaip suformuluoti. Tai tam yra labai paprastas būdas, kai aš užduodu klausimą ir jis man atsako, sekantis klausimas mano būtų, kokios informacijos tau iš manęs reikia, jog tą klausimą, kurį aš tau uždau, tu atsakytų maks gerai. Ir jis tada pasakys, jisai ten bullet pointai surašys, man reikėtų, kad tu pasakytum šitą, pasakytum šitą, pasakytum šitą. Ir ten reikės padirbėti, kad aš surašyčiau tą informaciją, ko jis paprašė. Bet kai aš jam tą duosiu, atsakymas tikriausiai mus nustebins. Dažniausiai nustebina žmonės. Jis atsako labai kokybiškai, labai gerai. Tai vat šitoj vietoj pati pradžia yra tiesiog pamėginti, bendrauti nebūtinai apie finansus. Gali būti kasdieniniai darbai, gali būti kažkas tai asmeniniai darbai, ar ne? Gali būti kas namuose vyksta. Tai tiesiog pamėginti su juos susidraugauti, nes tai yra tik tai laiko klausimas, kai mes jį matysim visi kaip savo kiekvienas asmeninį asistentą, kuris pažinos mūsų bendravimo toną, stilių, kokiu formatu mes mėgstam gauti atsakymus, ar mes mėgstam, kad jisai ten kalba ir apie saulę debesis, ar jisai kalba tik tai labai konkrečiai ir bullet pointais įvardino, ar ne. Tai šitoj vietoj tai yra tiesiog laiko klausimas. Tai vat mano siūlymas tiesiog po truputį prisijaukinti. Nu gerai, man tada įdomu, nes man teko, aš labiausiai su ChatGPT tikriausiai, aš turiu upgrade'inęs tą 4 versiją, man didžiausias tas tikriausiai breakthrough, nežinau net kaip lietuviškai vardinti. Proveržis. Jo, proveržis labiausiai atsirado, kai aš supratau, kad kiekvienas tas chatas yra man atskiras tas robotukas, kurį aš galiu skirtingai išmokinti. Taip. Tai jeigu man, sakykime, idėjų generavimo, jeigu, taip sakant, tikslinės auditorijos varimo, analizijai, ten kokio nors reporto, summary ir taip toliau. Taip. Aš jeigu galiu vardinti kitus ir juos paruošti, vat, kaip sakai, su to vat,
ko tau reikėtų iš manęs, taip, kad aš, taip. Žinai, taip sakant, kad šitam. Tai man tas buvo, tiesiog buvo, to sėdėjau ir sėdėjau nustebęs, taip sakant. Tai tau reikėtų net ne pokalbis, o tos GPT susibildinti kiekvienam, nes šią lapkričio mėnesį buvo pristatyta robotukai ir ten tu gali parašyti instrukcijas, kaip tu norėtum, ką jis turėtų daryti, kokį formatu atsakyti. Ir sakykime, jeigu tau reikia paruošti klientui pasiūlymą, kaip jo. Pavyzdys ar ne, ir instrukcijose yra parašyta, kaip tai turi būti atlikta, jo. Ir atsidaręs, kur aš užvadinu tą GPT, tarkim, pasiūlymo paruošimas. Ir aš įdedu tenais klientą pavadinimas, suma, deadline'as. Jo. Ir jis visą kitą surašo. Jis į manęs jau nieko neklausė, nes jis instrukcijose žino. Kitą kartą, kai man reikia paruošti, aš vėl nuėjau tą pačią GPT, kuris yra užvadintas. Jau vėl iš naujo. Jisai žino visus šitos dalykus. Nu, tai va dabar su šita informacija, nes mane labai domina ir aš tikrai išsibandysiu, visą laiką atidėliau, bet galvoju, dabar bus tas spyris. Ir pridėjus tą, kad yra va tas automatizavimas ir tai bus pasaulio dalis ir tikriausiai daugumos mūsų dalis, kaip pasirinkimas bendrai pajamos. Kur manai efektyvesnis pasirinkimas? Investuoti kaip į verslus, nes galim paimti, žinai, nežinau, verslą, kuris fokusuojasi ir deda didelius pinigus. Tai paimsim tuos pačius Nvidia, kur čipus naudoja būtent tą specifinį, nu, su kainomis, aišku, irgi nežmoniškas dabar. Kažkur skaičiau, kad, man rodos, praeitą savaitę Nvidia aplenkė visą Kinijos biržą akcijų per savo kapitalizaciją. Nu, bet Kinijos birža labai nukrito. Nu, jo, bet irgi toks, žinai, vienas verslas versus. Ar, sakykime, išsirinksiu ETF-ą, kur irgi Europoje turim pavyzdžių, kur turi ten 100 kompanijų, tarkim, Big Data ir AI kombinaciją. Ar didesnė vertė bus pačioje pradžioje pasižiūrėti, ką aš darau dabar savo versle, ir pažiūrėti, ką aš galiu galbūt automatizuoti. Arba savo galbūt darbo sferoje, arba savo galbūt namų ruošoje. Nes, kaip paminėjai, investicijos vis tiek yra... Nu, aš vis laiką investicijas žiūriu, kad tai yra laiko atgavimas atgal. Ir ateities laiko didesniais kiekiais, žinai, kad aš galiu visiškai daryti su savo laiku, ką noriu. Tai realistiškai, jeigu aš dabar galiu sumažinti savo darbo, sakykime, apimtis, kur aš, sakykime, telpu į 8 valandas, galiu tilpti į kokias 4 ar 5 netgi. Nu, tai paskaičiuokim gražą metinę, aš arba galiu daug didesnį atlyginimą generuoti, arba aš galiu jau dabar turėti daugiau laisvo laiko su tuo pačiu performance. Tai kur galbūt yra efektyvesnis pasirinkimas, ar pirmą taikyti į tą, ar pirmą taikyti į verslus? Ar abu vienu metu. Tu kaip ir atsikėri, tu nori, kad pakartočiau, ką tu atsakėjai. Ne, aš šitoje vietoje galvoju dar viską tabu. Nes, nu, iš mano paties požiūrėjo, kaip pavyzdys, aš tikrai pritaikau savo verslę tam tikrose sferose, tikrai nepasakysiu, kad tai yra iki tokio lygio, kad tai jau man labai daug sutaupo laiko, tai sutaupo daugiau negu standartinės taskas, bet tai nėra ant tiek automatizuota, kad jau būtų, taip sakant, nušlifuota sfera. Bet aš ir paraleliai investuoju tam tikrus verslus, kurie tikrai užsidirbs iš šitos sferos populiarumo ir už metų, ir už 5, ir už 10. Bet vat, įdomu, kur tavo požiūris, kas galbūt yra efektyvesnis žmogui šitoje vietoje. Tai jeigu vieną dalyką pasirinkti, tai pirmiausia, tai save, aš sakyčiau. Jeigu vieną reikia rinktis. Nes aš, nu, aišku, negaliu nieko 100% sakyti, bet aš labai, labai, ta prasme, tikiu tuom, kad mes naudosim dirbtinį intelektą labiau, negu mes įsivaizduojam dabar. Ir nebūtinai tokia forma, kokią mes matome. Bet žmonės, kurie tai pavers įpročių greičiau, jie turės tam tikrą pranašumą prieš kitus, kurie dar tai nepavertė įpročių. Ir yra neteisingos tos, sakykime, tezės arba antraštės dienraščiuose, kur būna, nu tai dirbtinis intelektas, ta atims darbą iš žmonių. Ne, žmonės, mokantis dirbti su dirbtiniu intelektu, atims darbą iš žmonių, kurie su dirbtiniu intelektu nedirba. Čia gaunasi, kad žmonės, kurie dirba su dirbtiniu intelektu, prieš žmonės, kurie nedirba. Tai va čia šitoje vietoje klausimas, kada žmogus pradėtų, norėtų į tą eiti, ar ne? Ir tai užtruks, tai yra tam tikra kelionė. Bet tie įpročiai, įgūdžiai, kuriuos mes turėsim, mes pritaikysim prie kažkokių tais kitų, ar ne? Tai mums šitoje vietoje vienas pagrindinių dalykų, ką reikės išmokti visiems, yra tinkamai deleguoti. Tinkamai deleguoti, dažniausiai apskritai deleguoti gali ir tai daro vadovai, ir tai nebūtinai tinkamai. O didžioji dalis mūsų kaip ir nedeleguoja darbų, patys ten daromės tenais ir taip toliau. Ir ten, jeigu paprašom antros pusės kažką padaryti, nevadinam tai darbų delegavimą. Bet iš principo tai kaip ir yra. Tai šitoje vietoje dirbant su dirbtiniu intelektu, mes deleguosimėm vis daugiau darbų. Ir tą tinkamai daryti reikia mokėti. Tai dabar yra proga mokintis. Bet jeigu man, sakykime, na, tos laiko sąnaudos leidžia ir finansinės sąnaudos, sakykime, finansiniai ištikliai leidžia man investuoti dar, ne, į tai kuria. Tai be abejo.
Aišku, didžiulis klausimas, tai vat pasižiūrėjus dabartinę tą pačią Nvidijos kainą, tai kažkaip taip jau brangoka, taip ir čia vat, na, vat, ar ne pagal Kinijos rinka ir visa tai, bet kita vertus net nepanašu, kad nu yra kas galėtų kažką pasiūlyti panašaus, prasme, nes jo artimiausi konkurentai, ta prasme, yra dar toli nuo viso šito, ar ne? Ir aš labai gerai atsimenu save, kai aš prieš kokius metus, man atrodo, dar klausiu, ir tada jau buvo jinai labai branki, tenais netoli to trilijono, ir aš sakiau, nu, negali jinai dvigubai padidėti. Ne tai, kad sakiau, bet galvojau, nu, įdomu, ar jinai padidės dvigubai. Ir kažkaip galvojau, nu, tikėtina taip, bet aš tikrai asmeniškai negalvojau, kad tai vyks per metus laiko. Nes jau tada jinai atrodė ganėtinai brangi. Bet, nu, viskas ir tada, apie lūkesčius ateityje. Jo, ir tada, aišku, kilo to pačiu toksai vidinė graužatis, tai kodėl aš neinvestavau gerokai daugiau, ta prasme, ar ne? Kas būtų, jeigu būtų? Taip, taip, taip. Bet aš turiu tą savo tokį modelį, kad aš investuoju ir aš iš kompanijos būna išeinu tik tais tam tikromis dalimis, kad ten kaip pakilo ten 3 kartus, įsiemu trečdalį, pakilo 5 kartus 5 dalį, pakilo 10 kartų, įsiemu 10 dalį. Bet iš principo tas lieka, ta prasme, tas nenueina. Nes vieną dalyką, ką aš išmokau dar dirbimas finansuoj, ir Nordėjoj ir tą taikiau tai, kad nedaryti to, jog vat, įmonė, kuri augo ir įmonės, kurios neaugo, paimti, aha, tą jau, kuri labai čia užaugo, jinai yra pervertinta, ją parduodu ir įdedu tas įmonės, kur mano nuomonės yra nuvertintos ir jos krenta. Įmonės, kurios augo, tam yra priežastis, kodėl jos auga. Įmonės, kurios krenta, tam irgi yra priežastis, kodėl jos krenta. Tai va, tai čia yra tasai, tai aš tą kažkaip išmokau, tai palikti tos laimėtojus toliau aukti, bet išsimti tam tikrą dalį, nes galimai skaudės, jeigu jį nukris. Ir aš pajaučiau, kad man... Matai nerealizuotą pliusą ten kokių n tūkstančių ir galvoji, kaip gerai. Kitą dieną ten -20% ir galvoji, kaip negerai. Tai va, reikia pajausti tą savo skausmo ribą, kur yra. Ir aš kažkaip savo vertinu, kad jeigu ten 2 kartus užaugau ir jeigu bankrutavo skauda, bet nu, gyvensiu... Bet jeigu 3 kartus, tai jau labai labai skaudės, sakau gerai, kai 3 kartus žago, 3 dalį pasiemo, jau kaip ten toliau bus, nu, matys. Pasivoksiu tam tikras taisyklės. Sakė geras mintis. Gerai, jeigu žmonės norėtų su tavim susisiekti, žinau, kad esi aktyvus LinkedIn'e, matau gan daug postų, nes jinai, taip sakant, pradėjau dar, kai nagrinėjau kokius klausimus užduoti, irgi žiūrinėjau, kaip su AI darbuojasi. Gal yra dar kas nors, nes tikrai mes ir nu, šitą puslapį, minėjai tą skaičiuoklę nekilnojamo turto, minėjai sudėtinių palūkanų, manau, taip. Tikrai toks geras irgi užvesti ant kelio į ką pasižvalgyti. Ar yra dar kažkur, kur galiu nuvesti žmonės, jeigu jie turi, sakykime, pradinių klausimų? Nes vėl, galbūt puslapis bus geriausias, kad tiesiog nebūtų per daug šitoje vietoje. Tai puslapį, jeigu, ta prasme, aš pats konsultacijom neužsiemu, tai nekonsultuoju, bet būna kažkokios situacijos, kurios tada nagrinėjo bendrai ir finansai paprastai puslapį atsiranda tą informaciją nuasmenintą, pavadinkim, jeigu tai yra tam tikra tema, kur liečia didelį dalį žmonių. Būna, kad parašo į labas eta finansai paprastai LT. Tenais, Facebook'e būna irgi, būna, kad tam tikrą informaciją pasidalinu, tiek yra tas peidžas finansai paprastai, tiek savo asmeniniam. Tai va čia gal tie, kur labiausiai. Tai va. Super, tai viskas, sudėsime į prašymus, kad jeigu bus, taip sakant, žmonių, kurie norės pasižvalgyti arba sudomins vat, būtent skaičiuoklės, o šiaip, man rodas, dar reikės suplanuoti pokalbį apie AI pusę, nes mane čia užvedė ant kelio, kur dar reikia truputį daugiau panagrinėti. Jo, bet pirmą batukus pačiam reikia įsidėti, kad turėčiau, žinai, apie ką galbūt truputį padiskutuoti. Tai ačiū tau, ačiū žiūrovams, kurie išliko, taip sakant, iki pat galo. Ir paraleliai, jeigu yra klausimų, palikit komentaruose. Aš galbūt tuo pačiu pamatysiu, jeigu labai daug jų, nu, tai bandysim prisikviesti Martyną dar kartą, kad atsakyti bent jau į kelis. Bet šiaip labai smagi diskusija, kažkaip netikėtai prabėgo 1,5 valandos, tai tikėtina, kad už kokių metų bandysiu prisikviesti vėl. Gerai, ačiū.